Pareigūnai iš tikrųjų tai matydami sako, nu, pavarė, varė stipriai vyrai iš tikrųjų. Važiuoja turtingas žmogus, vienas turtingiausių tuometinių Lietuvos žmonių, važiuoja pasitikti sūnaus oro uostą ir dingsta pakeliui. Tiesiog nėra, išgaravo kažkur tai. Nu, turintis tikrai rimtų psichologinių problemų, kurie daro tokius nusikaltimus. O kelintais metais paaiškėjo viskas, kad jie surado kūnus sodybą prie tvenkinio ir tvenkinyje lavonai. Nu palaukit, palaukit, kur jūs bėgat po galais? Viskas bus. Bus podcastas antra dalis su Dailiumi Dargiu. Bus, pažadu. Tuo viską paaiškinsiu. Nusiraminkit, viskas bus ok. Žiūrėkit. Visų pirma, 40 tūkstančių prenumeratorių. Kosmosas. Linkiuosi, dėkoju kiekvienam iš jūsų. Klausykit, aš jums duodu kontentą, aš jums duodu įdomų turinį. Jūs laikinat, jūs komentuojat, jūs dalintas, jūs prenumeruojat kanalą, pas mūsų jumis energija, man labai patinka, kaip mes judam, kokia likme mes judam, aš jūsų klausau, jūs prašotams užduodu ir mes siekiam tą 100 tūkstančių prenumeratorių tikslą. Šiemet pažadu, padarysiu viską, kad mes tą tikslą su jumis įgyvendinam. Čia numeris vienas, numeris antras, šiandien yra kovo ketvirta, draugai, visų pirma, tai iki šiol trendina, YouTube'o trenduose yra podcastas su Vytautu Medinecku, su Iron Vytu. Aš nenoriu, sakykime, gadinti to video ir nenoriu leisti naujo, kad tas išsimuštų iš trendų ir ateitų naujas mūsų video į trendus, nes du video vieno kanalo YouTube topuose negali būti vienu metu, vienas išmeta kitą ir viskas, taip kad draugai, kol kas ramiai viskas. Visų antra, kovo ketvirta, aš suprantu, kad vakar buvo rinkimai, kad dabar jūsų galvose, daugelį iš jūsų galvose yra ne podcastai, ne kažkas kita, o būtent rinkimai. Plius, aš įsivaizduoju, kad ši savaitė yra gan ilgo savaitgalio, ne? Tai kovo 8 pas mus bus penktadienis, tai penktadienį arba netgi ketvirtadienį jau visi kažkur po galai skrisit gerąją prasme. Kažkas palisėt turbūt į Italiją, kažkas keliom dienom į Graikiją, kažkas keliom dienom į Prancūziją, į Vokietiją, dar kažkur, galbūt į Angliją ir taip toliau. Nes kovo 11 pas mus bus irgi šventė, tai Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena. Taip kad ilgasis savaitgalis dažniausiai pas jūs turbūt netgi bus 4 dienų laisvadienis. Draugai, antras podcastas su Dailiumi Dargiu išeis kovo 11 dieną. Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną, dienos proga, aš jums padovanosiu antrąją dalį su Dailiumi Dargiu. Tenais pakalbėjome tom temom, kurios jums yra įdomu, kurias jūs rašėt komentaruose. Kas tai per video, kurį jūs dabar pamatysite? Spalio mėnesį praeitų metų mes surinkėm pirmąjį Business Accelerator Lietuvoje. Business Accelerator 2018 buvo dvi dienos, Litexpo rūmai, didžiulė salė, kaip pamatysit, daug žmonių stebėjo live. Daug žmonių žiūrėjo įrašą ir daug žmonių buvo vietoje. Buvo daug pranešėjų ir aš buvau vienas iš pranešėjų ir aš papasakau apie personal brandą. Apie tai, ant kiek dabar svarbu 2018, 19, 20 pagalais metais turėti ir statyti savo personal brandą. Tuo pat metu aš noriu jums papasakoti ir apie kitą įvykį, kuris, sakykime, yra labai labai susijęs su personal brandu. Praeitą savaitę aš jums pranešiau, kad aš išleidžiu savo knygą. Aš esu parašęs, knyga jau yra spaustuvė ir knyga, popierinis jos variantas, pasirodys balandžio pirmą savaitę. Jūs, tie, kurie rezervavot knygą iš anksto, jau jūs gausit tą knygą. Dabar įsivaizduokit, jūsų YouTube yra 40 tūkstančių, Facebook'e jūsų yra šiek tiek daugiau, ten yra 50 tūkstančių, Instagram'as beveik 19 tūkstančių. Dabar pasižiūrėkit, ant kiek svarbus yra personal brandas. Knyga dar nepasirodė, aš dar net neturiu jos pačiupinėti, aš neturiu jos faktinio varianto rankoj, yra tik tai iš ankstiniai užsakymai, preorderis, kitaip tariant. Ir jūs jau nupirko daugiau negu 150 egzempliorių. Jūs patikėjot manimi, jūs patikėjot mano personal brandu, jūs patikėjot mano vertybėmis ir tuo, ką aš jums rodau visus tuos metus. Ir aš jums pažadėjau, kad knyga pasirodys ir bus jau jūsų rankose balandžio pirmom savaitėm. Dėkoju kiekvienam iš jūsų, kuris paėmė ir užsisakė mano knygą. Draugai, kaip ir žadėjau, balandžio pirmą savaitę Lietuvoje gyvenantis jau gaus balandžio pirmą savaitę knygą savo į rankas. Visi, kas gyvena užsienį, mes siunčiam ir į užsienį. Anglija, Airija, Norvegija, Vokietija, sakykit bet kokį adresą, mes
išsiusim tą pačią dieną, kai gausim fizinės knygas, tik tai jūs gausite šiek tiek vėliau, kadangi atsumas yra šiek tiek didesnis. Draugai, tie iš jūsų, kurie, kaip sakoma, gyvena bunkerį ir nesat girdėję, aš leidžiu savo pirmą knygą, jinai vadinasi Neadekvatus aš. Knyga yra apie tave ir apie mane, bičiulį. Apie tai, kokius sprendimus mes kiekvieną dieną darom, net nesusimastydami ir kenkiam svarbiausia sau, o po to aplinkiniams ir gamtai. Knyga yra labai asmeniška. Pirmą kartą gyvenime aš papasakosiu labai asmenišką savo istoriją apie savo didžiausią gyvenime padarytą klaidą, dėl kurios labai labai smarkiai gailiuos. Ir aš labai tikiuosi, kad tiek ta istorija, tiek visos kitos istorijos, kurias aš aprašiau toje knygoje, pakeis jūsų gyvenimą į gerą. Man būtų labai smagu, jeigu jūs užsisakytumėt mano knygą, nes man tai būtų didžiausias, iš tikrųjų, didžiausias įvertinimas viso to, ką aš darau jau N metų su podcastais, su seminarais, su kitais video, su live transliacijom ir taip toliau. Šį kartą, draugai, pristatau jums personal brando seminarą. Beveik 1.5 valandos pranešimą, mano pranešimą apie personal brandą. Kaip jį statyti, kokie socialiniai tinklai dabar yra topuose pasaulyje ir Lietuvoje, kaip tenais kurti turinį, kuo skiriasi turinys Instagramo nuo Facebook'o ir nuo YouTube'o, kur yra geresnė išliekamoji vertė, kaip pavalyti savo Facebook'ą, ką daryti, kaip bendrauti ir taip toliau. Draugai, Business Accelerator 2018 metų viena paskaita, vienas pranešimas apie personal brandą iš mano paties lūpų. Ir aš noriu jums priminti, kad šių metų balandžio 13-14 dienomis mes rengiam Life Accelerator. Daug nepasakosiu, draugai, bus 2 dienos, Litexpo didžioji salė, bus afigienas renginys, nuoroda ir 50% nuolaida aš jums noriu palikti būtent video aprašymą. Taip kad klikinkit, įveskit nuolaidos kodą ir susimatysim balandžio 13-14 visai neužilgo Litexpo rūmose Life Accelerator 2019. Dėl prizų. Dar vieną minutėlį jūs patrukdysiu. Dėl prizų. Draugai, žinau, kad susikaupė daug prizų, kuriuo aš dar neišsiunčiau. Dabar va, tai mūsų šitas visas knygas, visus šitos prizus, kuriuos turėjau išsiųsti dar prieš savaitę, prieš 2, prieš 3. Šiandien išsiųsiu, pažadu gausit, niekur prizai nedings, nieko aš neapgaudinėjau. Tiesiog, kaip matėt, mano gyvenime šiek tiek įvyko pasikeitimai, man gimė sūnus, tai kad mano galvoje yra šiek tiek kas kita dabar. Bet šiandien išsiųsiu visas dovanas. Ir dar noriu padovanoti jums keletą naujų dovanų. Su mumis susisiekė draugužiai iš vulkan.lt, sako Vadimai, ką manai, jeigu mes atsiųsime tau brandintų prekių ir tu galėsim tiesiog išdalinti arba padovanoti savo sekėjams. Sakau, cool, žiūrėkit, vienas iš prizų, štai tokia kepurė, nieko ypatingo, bet kepurė yra visada gerai, žvejyboj, nežinau, kur nors lakstot, saulė šviečia, galbūt darbe kur nors, juoda spalva puikiai tinka, Life Academy. Ir štai tokia vat kuprinė, irgi iš mūsų draugų Vulkan LT, irgi štai tokia vat kuprinė, jums atiteks vienam iš jūsų. Draugai, ko reikia? Like šitam video, pakomentuot, prenumeruot kanalą ir pasidalinti šio video. Viskas, draugai, matau, kad uždelsiu jūs daugiau negu 5 minutėm. Ačiū jums, kad esat. Kovo 11 diena, Dailius Dargis, antra dalis, o šiandien apie personal brandą. Varom! Atėjo laikas balandžio 13-14 dienomis įvykdyti savo duotą pažadą – startuoti rimtai. Prisijung prie didžiausio motivacinio renginio Life Accelerator 2019 ir tų, kurie nepasiduoda. 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos. Pagerink finansus, sustiprink protą ir raumenis, mėgaukis santykiais, susipažink su įkvepiančiais žmonėmis ir pradėk naują gyvenimą. Būk pirmas įsigijęs 119 vertės lyderio bilietą vos už 59 eurus. Įvesk nuolaidos kodą PIRMIN ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašymę ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Pradėsim. Šiandien pakalbėsim su jumis apie personal brandą. Aš jums papasakosiu, kaip man pavyko, sakykime, išvystyti personal brandą iki to lygio, koks jisai yra dabar, bet faktas, kad aš nesustosiu ir nesustoju ir dabar tik tai pati pradžia. Žinot, būna tas momentas, kai darai, atrodo, va dabar jau gerai ir po to tik tai suvoki, blemba, čia tik tai pradžia, va dabar prasidės. Praeina dar metai, dar iššauni į viršų, akceleracija vyksta neįtikėtina. Galvoju, o dabar tai pradžia. Ir tu galvoji, blemba, kokios iš tikrųjų yra galimybės neribotas. Dabar žiūrėkit, pakelkit prašau rankas tie iš jūsų, kurie atėjot tiesioginė ir netiesioginė prasme dėl reklamos, dėl mano veido arba dėl manęs. Pakelkit prašau rankas. Žiūrėkit, kalbam apie personal brandą.
Parduota šitam renginiui buvo virš 400 bilietų ir beveik visi absoliučiai bilietai buvo parduoti, sakykime, iš mano puslapio. Tai reiškia arba reklama, arba tiesioginiai, arba netiesioginiai pardavimai, laivai, Instagramas, Facebookas, YouTube'as. Ir tik tai keli bilietai buvo parduoti, sakykime, iš išorės. Tai reiškia, mano personal brandas veikia ir surinko čia tiek daug žmonių, kiek dabar atėjo, plus virš 150 žmonių žiūri laivo iš viso, nusipirko live transliaciją arba vaizdo įrašą. Tai šiandien duosiu jums praktinius patarimus, kaip savo personal brandą išvystyti, kokius dalykus daryti, kokiu aspektu vengti ir praktiškai darysim. Žiūrėkit, visada pagalvokit, už didelių kompanijų visada stovi kažkoks vienas veidas. Visi pažįstam šitos veidus. Tai Steve'as, amžinatilsis, Arnoldas, kuris iš vis padarė tiesiog neįtikėtinus dalykus. Jisai buvo paprastas sportininkas, keldavo štangą, po to suprato, kad gana, būdamas be 40 metų, man atrodo, 35-4 jisai išėjo iš sporto ir suprato, kad nu gana, visą gyvenimą aš nekelsiu štango. Visi sakė, kad tu niekada nebūsi aktorium, jisai pasakė, aš būsiu aktorium, po to pasakė, tavo pavardė yra labai prasta, sako, niekada neištars savo pavardės, Schwarzenegger, su kažkokiu tai dar akcentu kalbi, sako, okei, ištars mano pavardę ir visas pasaulis žinos, sako, tu niekada negausi daug pinigų už savo filmus, jisai buvo pirmas aktorius, kuris pradėjo uždirbinėti po 20 milijonų už vieną filmą. Sekantis tai bus, be abejo, Gary Vaynerchuk, kas čia pažįsta Gary? Jo. Aš manau, kad jeigu jo vardą, sakykime, jo pavardę nuimt nuo jo verslų, nuo VaynerMedia, tai aš manau, kad jie būtų žymiai mažiau vertingesni negu dabar, nes Garys turi labai stiprų personal brandą. Po to, The Rock, Dwayne'as Johnson'as, pakelkite rankas, kas žino Dwayne'ą. Nice, veržėkit, pakelkite rankas, kurie galvoja, kad jo filmai tikrai geri. Nu, šudas visiškas, jisai vaidina save patį. Nu, tiesiog save patį vaidina. Ar jisai prastas aktorius? Nu, mano nuomonė taip. Ar jisai įdomus kaip žmogus? Pogalais, taip. Ar jisai uždirba irgi po 20 lemų? Taip, jisai uždirba po 20 lemų. Bet jo personal brandas, jo Instagramas, Facebookas, YouTube kanalas, filmai, jo charizma, nu, tiesiog neįtikėtina. Ir čia tikrai prisideda ne jo raumenys ar dar kažkas, čia viskas kartu. Ilonas. Kas matėt jo šitą podcastą, kuris į pirmą kartą? Žiūrėkit, faina. Jo, Maskas, parūkė pirmą kartą didžiulės kompanijos CEO parūkė marihuaną. Beje, kas žinot, kad ketvirtadienį, jeigu aš neklystu, Lietuvoje buvo nuspręsta, kad medicininė kanapė yra legalizuota. Jo, dabar tik tai belieka Grybauskaitės pritarimo sulaukti ir viskas. Ir prasidės, pas mus atsiras daug žmonių, kurie vaikščios su receptais ir depresija. Gerai, važiuojam. Žiūrėkit, pliusai ir minusai. Davai, atsirask. O, gerai, pliusai. Pliusai turint savo personal brandą. Tai numeris vienas ir čia yra neįkainamas pliusas. Neįmanoma nukopijuoti. Nu, jūsų tiesiog neįmanoma nukopijuoti. Geras yra tai sakęs. Jisai sako, ideas are shit, execution is everything. Aš pažįstu žmonės, su kuriais bendrauju. Jie sako, galima su tavimi susitikti, galima pas tave įsigyti konsultacijas, kokių klausimų. Nu, turiu idėją, man įdomi tiesiog tavo nuomonė. Aš sakau, aš per su klausimais nelabai konsultuoju. Man tiesiog įdomi tavo nuomonė. Sakau, okei, ateina ir jisai aplinko kažkur vaikšto. Sakau, pasakyk, kokia yra idėja, apie ką. Nu, sako, nelabai noriu sakyti. Sakau, kodėl? Nu, nes bijau, kad pavoksite idėją. Sakau, idėjų jau tų naujų beveik nesugalvot. Jau viskas, neįmanoma sugalvoti kažko naujo. Viskas yra nukopijuota, perfrazuota, perdaryta, kažkaip permastyta ir taip toliau. Ir jeigu netgi man pasakys kažkas savo idėją ir aš pabandysiu įgyvendinti, tai jo mąstymas galbūt bus visiškai kitoks ir jisai visiškai kitaip įsivaizdavo savo idėjos realizavimą, savo verslą, platformą, aplikaciją, nesvarbu ką. Tai ideas are shit ir visada tai žinokit. Execution is everything. Nesvarbu kokia idėja, visi turim idėjas, bet tik tai 1% ir netgi mažiau žmonių daro. Tai reiškia, kad ir kaip, pavyzdžiui, mane kopijuotų, arba tą patį Maską kopijuotų, arba ten Apple kopijuoja. Nesvarbu, to yra neįmanoma padaryti dėl žmonių, dėl personal brando. Ir aš vedu kažkokią tai paskaitą, ir Butkevičius veda paskaitą, ir Petrauskas veda paskaitą. Mes visi, sakykim, tą patį galim sakyti, bet vieni pirks tik tai mane, kiti pirks tik tai Butkevičių, trečias pirks tik tai Petrauską. Dėl ko? Dėl charizmos, dėl pateikimo, dėl žargono, dėl kalbų, dėl manierų ir taip toliau. Neįmanoma nukopijuoti. Kada jūs turite savo personal brandą, jūsų tiesiog neįmanoma nukopijuoti. Gali žmonės daryti belenkiek kiek podcastų. Milijonai žmonių pasaulyje daro podcastus, bet yra vienintelis Joe Rogan. Kas žiūri Joe Rogan? Visi matėt, kaip rūko, bet nežinot, kad ten Joe Rogan veda. Okei. Okay.
neįmanoma jūsų nukopijuoti. Ir niekada tu nežinokit, nebijokit. Tegu kopijuoja, bando, bet žmonės visada žinos, kas yra originalas, kas yra tikras. O kas yra pabandęs kažką pasižiūrėti, aha, jisai taip daro ir aš pabandysiu. Galima kurti tokius pačius produktus, galima kurti tokius pačius verslus, bet žmonės nukopijuoti beveik neįmanoma. Iš karto galima atskirti, čia kažkoks feikas. Sekantis pliusas. Viskas priklauso tik nuo jūsų, absoliučiai. Kaip jūs elgiatės, viskas priklauso tik tai nuo jūsų. Jūsų neįmanoma nukopijuoti, už jūs niekas tai nepadarys. Ir jeigu jūs nerašysit kažkokio tai tvyto, jeigu jūs nepostinsit kažkokio tai posto ilgesnio, kažkokio tai teksto, nedarysit video, tai viskas, žinokit, priklauso absoliučiai tik tai nuo jūsų. Trečias punktas, galite pardavinėti bet ką. Dabar žiūrėkit, pas mane yra daug heiterių, kurie sako, blemba, pradėjai nuo papildų, what the fuck, pradėjai nuo papildų, užbaigi iš vis konferencijų. Nu ir? Taip, nes mano personal brandas yra išvystytas ir aš galėjau pradėti nuo to, pardavinėti vieną, trečią, ketvirtą, penktą, dabar galiu pardavinėti konferencijas. Galbūt sekančiais metais galėsiu pardavėti automobilius, kas žino. Bet jeigu personal brandas yra stiprus, jūs galite pardavinėti absoliučiai bet ką. Kodėl, pavyzdžiui, didžiosios kompanijos samdosi taip vadinamus influencerius? Nes jeigu jie turi gerą respektą, tai jie gali pardavinėti ir šampūnus, ir muilus, ir nagų lakus, ir absoliučiai viską. Absoliučiai. Ir košės gali pardavinėti. Jeigu stiprus personal brandas. Sekantis pliusas. Fanai, jūs visada turėsite sekėjų arba fanų, šiek tiek turėtų, aišku, praeiti daugiau laiko, nes per mėnesį, per du, per trys, netgi per metus jūs nesukursite tokią sekėjų arba fanų bazę, kuri jūs palaikys bet kokiais atvejais. Aš sulaukiu nemažai heito pastaruoju metu, vėlgi žmonės negali persijungti, čia kaip čia, ką, taip tą rodo, blemba, pradėjai, dabar mokami podcastai, kaip čia vyksta. Bet atsiranda vis vien žmonių, kurie jeigu ką, jeigu netgi man nežinant, kažkur man už nugaros kažkas pils at mane šūdus ir pasakys, pala, tu čia nevaryk, ta prasme, žiūrėk, buvo padaryta tas ir anas. Yra fanai, yra sėkėjai, yra labai lojalūs žmonės, kurie visada sakys, kad blemba, galbūt jisai čia ir apsišyko, galbūt čia kažkokį tai feilą jisai padarė. Bet blemba, ne, pasižiūrėkim prieš metus, ką darė, arba dviejus, trijus, keturius metus, ką jisai darė. Ir dažniausiai labai geras pavyzdys tai būna su rok žvaigždėm kokiam nors, ne, pagautas vartojant narkotikus, arba ten kažkoks įvykis kelių eismo taisyklė pažeidimas buvo. Ir atrodo, nu, padarė baisų dalyką, bet yra daug fanų ir sako, blemba, bet jisai 20 metų kūrė aфиgeną muziką, mes negalim jo dabar pakartų štai. Fanai yra labai labai svarbu. Tai yra didžiausias palaikymas. Ypač tie hardkoriniai fanai, kurie sakys, fuck it, čia tas pats kaip su Conoru, o ne? Pralaimi. Per porą metų pralaimėjo 3 kartus. Bet iki šiol yra žmonės, kurie jį palaiko. Ir tai yra labai svarbu. Nes labai lengva yra sirgti žmogų, kuris visada laimi. Labai lengva buvo sirgti 99-ais, 2000-aisiais, 2000-ųjų pradžioje už Lakers. Visi buvo jų fanai. Kodėl? Nes jie laimi. Jie laimėdavo. Jie 3 čempionų žiedus iš eilės laimėjo. Visi buvo Bryanto, O'Neal'o fanai, po to prasidėjo prastesnis laikotarpis ir tikri fanai liko, jie vis vien žiūrėdavo jų Lakerių rungtynes ir palaikydavo juos, o visi kiti dingo. Tada prasidėjo, aš už Spursus, aš už Miami, aš ten už Detroitą buvo laikotarpis, ne? Aš po to už Bostoną, dabar visi Golden State Warriors fanai, absoliučiai visi, kodėl, nes jie laimi, yra lengviausia. Bet tikri fanai apsišikat, jie vis vien jūs palaikys, vis vien. Ir ilgalaikė perspektyva. Žinokit, personal brandas yra ilgalaikė perspektyva. Jį labai sunku išvystyti, labai sudėtinga jį išvystyti. Ir tai vyksta vėlgi ne mėno, ne du, ne tris metus, dvejus, trijus, galbūt tik tai ketvirtais metais jūs galėsite jau kažkokį tai vaisių nuskinti. Ir aš pamenu, kai aš atidariau savo Facebook pirmą page'ą, kai aš pradėjau kurti pirmus video, aš netgi tada iš tikrųjų netgi nesusimastydavau, kaip aš galėsiu visą tai monetizuoti. Neįsivaizdavau ir aš netgi negalvodavau apie monetizaciją. Aš galvodavau, okei, darysiu, man tai yra įdomu, man tai yra naujos pažintis, man tai yra nauja patirtis, darysiu. Ir po to tik tai po 2 metų man suklikino. Blemba, pas mane yra sportinė publika, kuri domisi sportu. Ir aš dabar einu į sporto papildų verslą. Nu, tai faktas, kad aš vieną su kitu galiu sujungti. Kaip dabar aš eičiau, jeigu neturėčiau vis jokios publikos, kaip aš dabar eičiau į info verslą, arba kaip aš eičiau vėlgi į maisto papildų verslą, aš neįsivaizduoju, aš nežinau, kaip dabar parduoti sporto programą. Aš mėnesį parduodau 10 sporto programų, pas mane 10 žmonės eina į transformacijas, bet dėl to, kad pas mane ir išvystytas yra personal brandas, yra įdirbis didžiulis. Jeigu dabar aš pridėčiau viską nuo nulio, aš neįsivaizduoju, kaip tai padaryti, tai būtų labai sudėtinga. Bet prieš 4 metus, šiek tiek mažiau, prieš 3, aš padariau gerą sprendimą ir investavau į ateitį, sakykime, personal brandas.
Yra taipogi be abejo ir minusai. Ir minusai yra tokie gan ženklus, žinokit. Numeris vienas, tai atsakote savo galvą. Už viską, ką jūs darote, jūs atsakote savo galvą. Fakapas jūsų kliento, jūsų problema. Čia jūsų atsakomybė. Jūs neprižiūrėjote iki galo, jūs nepadarėt. Žiūrėkit, aš padarau šią konferenciją, taip 9 lektoriai, 8 be manęs, 7 be manęs, vestą turėjo būti, bet dėja. 7 lektoriai. Teoriškai aš tik tai 7-dalį turėčiau atsakomybės priimti, bet aš priimu atsakomybę absoliučiai už kiekvieną iš jūsų. Aš priimu atsakomybę, kokia bus prezentacija, aš priimu atsakomybę, kaip gros muzika, ar visi bus patenkinti, ar čia nebus karšta, nebus per šalta, ar jūs gerai pamaitins, ar bus normalus prieimas prie tos kavinės ir taip toliau. Aš visada atsakau savo galvą. Jeigu aš organizuoju, aš priimu atsakomybę. Apsišikau? Ok, apsišikau. Gerai, kitą kartą pabandysiu to nekartot. Sunku išeiti iš verslo. Antras, čia klikeris. Mat, priimu atsakomybę, sužiktas klikeris. Sunku išeiti iš verslo. Kada aš įkūrėjau maisto papildų parduotuvę, tai numeris vienas, tai aišku, buvo slapyvardis mano ir Facebook'e, ir YouTube'e. Ateina laiškas 17 metais. Jo, dabar 17 metais, sausio mėnesį ateina laiškas, neva iš juridinės kontoros, sako, jūs negalit naudoti Iron Man pavadinimo, ir ten grėsia bylom įvairiom, bylinėjimasis. Paskambinau savo teisininkui, sako, atiduok domeną, saky, kad neuždirbam pinigų, ta prasme, jokių pretenzijų neturim, viską atiduodam greitai, jie pasirašo ir viskas. Mes atidavėm, jie pasirašė, viskas. Ir aš likau ant ledo, ta prasme, mano įdirbis buvo pavadinimo Iron Man, parduotuvė tai vadinasi, mano tinklapis tai vadinasi. Po to galvojau, blemba, nu ką daryti, bet labai greitai reikėjo priimti sprendimą. Ir aš pagalvojau gal valandą, galbūt dvi, neatėjo nei vienas pavadinimas maisto papildų parduotuviai, ten visi papildų pasauliai ir taip toliau buvo užimti. Ir nenorėjusi kažko tokio neišskirtinio ir aš tiesiog pavadinau Zizas. Zizas.lt ir Zizas Academy ir viskas. Atėjo laikas, kai beveik po metų laiko aš supratau, kad viskas nebeįdomu. Man neįdomu prekiauti milteliais, aš negaliu pakeisti žmonių gyvenimus, tai visiškai niekaip nesusiję su tuo, ką aš darau. Aš pats nustojau tada vartoti visus tuos miltelius, aš pats nustojau vartoti tada pieno produktus ir aš galvoju, blemba, nesiriša. Aš sakau vieną, o pardavinėju kitą. Tai tas pas, kad dabar sakyčiau, hebra, negerkit, nerūkykit ir eičiau, sakykime, į alkoholio arba tabako gaminių verslą. Nesiriša, tiesiog man pačiam būtų labai nesmagu. Ir aš sakau viskas, atsisakau šito verslo ir pardavinėjau jį. Tai žinokit, aš patyriau tikrai didelius sunkumus pardavinėjant. Ir žinot kodėl? Todėl, kad aš iš karto pasakiau, kad aš galiu parduoti, sakykim, duomenų bazę, galiu parduoti pavadinimą, galiu parduoti visus arba atiduoti savo tiekėjus, kaip, kas, kur, iš kur, kokiom kainam ir taip toliau. Galim perrašyti sutartis, viskas faina, viską įteisinsim, viską gerai. Bet negaliu parduoti vieno, negaliu parduoti savo vardo. Ir negaliu parduoti savo domeno. Tai reiškia, koks srautas buvo einamas, gaunamas į Zizas LT, aš tiesiog tą srauto negalėjau parduoti. Ir mano vertė krito maždaug 2-3 kartus, negu aš parduočiau savo verslą. Jeigu aš parduočiau Zizas LT ir taip ir liktų maisto papildų parduotuvę, taip pirkėjų būtų gerai. Tai prasme, srautas liktų tas pats ir jeigu jisai asortimentą tokį pat paliktų, tai viskas būtų faina. Bet teoriškai jisai užsidengtų mano vardu ir pardavinėtų. Ir tada punktas numeris vienas, atsakau savo galvą. Jisai prastą produktą teikia, didesnės kainos, prastas klientų aptarnavimas, galbūt apgūdinėje dar kažką daro, bet jisai viską tą daro, Zizas LT. Ir po to sako, Zizas toks yra noks, negalima to daryti. Tai labai sudėtinga yra išeiti iš verslo. Ir sekantis punktas yra sunku parduoti tą verslą. Vėlgi, tas mano sunkumas ir buvo, kad man buvo labai sudėtinga parduoti už adekvačią kainą. Tai kaina sumažėjo kartais, nes aš neatidaviau savo vardo. Išeiti iš verslo, turint savo personal brandą ir pastačius vien tik tai savo personal brando dėka savo verslo, irgi yra labai sudėtinga ir beveik neįmanoma. Dabar įsivaizduokit, aš pastačiau viską ant savo personal brando. Mano akademija vadinasi Zizas Academy, ne? Visas programas, transformacijas, aš viską pardavinėjau per Zizas LT, per savo Facebook'ą, per savo Instagram'ą, per savo YouTube'ą. Ir jeigu aš dabar nuspręčiau, kad viskas, nuo naujų metų aš noriu išeiti ir būti akcininku ir gauti dividendus ir viskas, ir kad verslas veiktų be manęs, kaip ir vakar Butkevičius sakė, tai tai būtų tiesiog neįmanoma. Ok, aš galėčiau galbūt pats tą daryti toliau, bet vis vien be mano pasirodymų, be mano kažkokių tai konferencijų, be mano atvykimų į mokyklas, į universitetus, į įmonės įvairias, dalyvaujant šitose konferencijose, mano personal brandas būtų nieko vertas ir aš negalėčiau išeiti iš to. Tai aš tą priimu, aš suprantu, kad aš dabar jaunas, planuoju kokį 5-10 metų maksimum padirbėti, bet jau tuo metu jau galvoju, kaip čia iš savo personal brandų įkurti kitus verslus, kad jie būtų ne taip priklausomi būtent nuo mano vardo, bet aš vis dar galėčiau juos
reklamuoti ir rekomenduoti, kad žmonės eitų, sakykime, į kavinę mano rekomendacijos dėka, pirktų kavą, nes ten pasakė, kad viskas yra faina, nu ir plus be abejo geras produktas. Taip, ir dar vienas. Du. Klikeris. Nepageidavimos asociacijos. Dabar jūs neįsivaizduojat, kiek, blemba, dabar bijau suklyst, man atrodo, 3% nukrito Tesla akcijos po to, kai Maskas parūkė kaseką eterio metu. Kiekvienas jūsų kažkoks elgesys, kiekvienas jūsų veiksmas, jisai gali įtakoti jūsų verslą, jeigu tai ypač didelio kompanija, tai faktas, kad gali įtakoti ir akcijas. Bet jeigu mes dabar kalbam apie tai, kad mūsų verslai yra mažesni, tai vis vien gali įtakoti. Kažkur ne tą pasakėt, kažkur ne tą padarėt. Sakot, kad, nu, pavyzdžiui, aš sakau, kad aš negeriu, nevartoju alkoholio nuo 2011 metų, o jūs, pavyzdžiui, pamatot mane penktadienį vakare, nu tokį, visiškai prigėrusi, apsivėmusi. Nu, ta prasme, jau personal brandas toks ant ribos. Ta prasme, jis sako, kad jis nevartoja ir mes jį sutinkam mieste prilupusi visiškai. Jau, asociacija kažkokia tai bus negera. Galbūt viena kita integracija, reklamos integracija bus labai neadekvati, sakykime, arba nepadarėt namų darbų, pasireklamuosit, tapsit kažkieno veidų, padarysit vieną postą arba vieną video. Ir jūs asocijuos su žulikais, su galbūt kažkokia tai kontora, kuri dėja, bet apgauna žmonės, arba neišmokėjo pinigų, arba nesutikė paslaugų, nes bankrutavo ir taip toliau. Tai žinokit, labai labai iš tai reikia daug dėmesio kreipti. Nu ir trečias punktas ir labai lengva apsišikti. Žinokit, jūs labai daug laiko kūrėt savo personal brandą, labai daug įdirbio darot, labai ilgai jūs kūrėt tą respektą ir tą pasitikėjimą savimi, bet jūs galit beveik viską sugriauti absoliučiai vienu postu, vienu video, vienu kažkur pasirodymu, viena kažkokia tai vos ne citata. Jūs iš karto galite viską sugriauti. Tai čia labai reikia atsargiai būti. Labai reikia būti atsargiam ir vėlgi, fanai, tikri fanai arba tikri sekėjai, tikrai žmonės, kurie jūs palaiko, tai jums tikrai atleis, keletą fakapų tikrai jums atleis. Bet jeigu pastovi tai darysi, tai tikrai susišiksit visą savo personal brandą. O tie, kurie tiesiog atėjo pasižiūrėti jūs, pirmą kartą mato, fakapas įvyksta, o iš karto heitas, iš karto jūsų personal brandas vėl smunka, vėl auginat, kopiat į kalną, auginat, o jau atrodo gerai, bam, kažkas nepavyko, vėl, lekia žemyn. Važiuojam toliau. Evoliucija. Žiūrėkit, mano manimu dabar 2018 metais viskas atrodo labai paprastai. Yra paprasti pardavimai, tiesioginiai, trumpalaikiai, yra marketingas, tai investicija labiau į ateitį, ilgalaikiai perspektyvai tai yra žaidimas, nes jeigu tai yra pardavimas, tai parduodu šiandien dabar, vat būtent, dabar parduodu jums kažkokią tai paslaugą arba ten, sakykime, tą klikerį. Jeigu tai yra marketingas, tai faktas, kad marketingas iš karto neatsipirks. Nu, jis galbūt atsipirks ir tą pačią dieną, jeigu gerą reklamą paleisit ar viskas, bet vėlgi tai yra trumpalaikė perspektyva. Bet marketingas, viskas kaip atrodys, kaip pakuotė atrodys, logotipai, spalvų gama, tekstai, copywritingas, absoliučiai viskas. Ir tai ir ilgalaikė perspektyva labai didelį pliusą jums duos. Na ir evoliuciškai, mano manimu, kad numeris vienas yra personal brandas, tai yra lifetime perspektyva. Tai dar sudėtingiau padaryti, jūs vėlgi metų metais eina, daro, tu atrodo nėra rezultato. Toliau einat ir žiūrit, kad blemba, susirenka žmonės, blemba, ateina pagal mano rekomendaciją, aš parekomendavau ten kokią nors restoraną arba kavinę, ir ateina žmonės, arba sutinka gatvį ir sako, blemba, duok 5 zizai, mano dėtis. Tai yra life term perspektyva. Tai yra sudėtinga, bet tai yra visiškai kitas lygis. Tai yra trečias lygis. Čia ir dabar galim parduoti spinnerius, telefonų dėklus, kažką tokio labai paprasto. Marketingas parduoda ilgaikiai perspektyvai. Personal brandas pardavinėja vos ne gyvenimiškoj perspektyvoj. Life term. Važiuojam toliau. Personal brandas yra investicija. Pamenat Conorą prieš kokius 4 turbūt metus, kai kažkoks jaunuolis, airis, visiškai toks išsišokėlis, jisai čia pasako, kad jisai bus pasaulio čempionu, niekas juo netikėjo, bet jisai investavo į save, jisai visur pasirodydavo, jisai jo elgesys, kai kada buvo faktas, kad būdavo neadekvatus, bet jisai viską, žinokit, suprasdavo. Aš nežinau, ar jisai pats tai daro, ar pas jį yra PR menedžeris, kuris sako, kad reikia tą ir tą daryti. Bet šiaip, at kaip produktas, kaip žmogus, tai šitas veidas dabar yra atpažinamas visame pasaulyje. Ir vėlgi, gali pralaimėti, gali padaryti nesąmonių. Jisai gali ir kliūti, ir girtas. Pofik, visi jam atleis. O jeigu mes kalbam šiandien apie verslą, tai reiškia, mes su jumis kalbam apie pinigus. Tai piniginių atžvilgių, žinokit, žmogus iš kovų uždirbo labai labai nedaug. Jisai protingai labai elgiasi su savo finansais. Ir jisai labai daug uždirba iš kitų savo projektų ir būtent iš savo personal brandų.
to atstovas, to atstovas, to atstovas veidas tokių produktų. Tai yra personal brandas. Toli gražu ne geriausias pasaulyje kovotojas ir tikrai niekada nebus. Ir iš karto buvo aišku, kad jisai ir nebus geriausio pasaulyje. Beje, lietuvis yra jį nugalėjęs, aišku, prieš daug metų, bet. Bet jisai investavo į save ir jam dabar ten šiek tiek, man atrodo netgi iki 30 metų, 29 gal šiemet su kakor, kažkas panašaus, šimtais milijonų jo kapitalas siekia. Personal brandas, važiuojam į praktiką. Tai numeris vienas – soc tinklai. Kaip ir vakar pasakojo, kad 2018 metais yra tokių profesijų, tokių žmonių, kurie uždirba tikrai didžiulius pinigus, ir jeigu jūs pasakysite vairuotojui, paprastam darbuotojui, aš jau nekalbu apie kasos darbuotojus ir taip toliau, kad žmonės, kurie tik tai geba daryti gražias nuotraukas, gražiai pasirodyti prieš kamerą, kažką pakalbėti, parašyti gerą postą, kad jie gauna 2, 3, 4 ir daugiau tūkstančių eurų Lietuvoje per mėnesį, tai žinokit, žmonėms tikrai bloga pasidaro. Bet dėja, 2018 metais yra taip. Socialiniai tinklai. Dar prieš 10 metų to nebuvo tikrai. Tik tai prieš 10 metų atsirado Instagramas. O dabar tai yra numeris vienas platforma visame pasaulyje. Būtent dėl to šiandien apie Instagramą. Numeris vienas. Pakelkite rankas, kas iš jūsų turit Instagramą. Gerai, kitai būtų tariant, lengviau išsiaiškinsim. Kas neturit Instagramą? Blemba, jūsų ten klientai. O kas neturit Instagramą ir turit verslą? Nu, šiek tiek mažiau. Žinokit, ten jūsų klientai yra. Jie jau tenais atsiranda. Ten jau yra nebe vaikų publika. Čia tas pats kaip ir YouTube'as. Dar prieš 10 metų YouTube'e buvo vien tik tai vaikai. Buvo kažkas for fun, žaidimų transliacijos, žaidimų apžvalgos ir taip toliau. Dabar ten yra rimta publika. Jūs pasižiūrėkit, koks turinys yra kūriamas pasauliniam lygmeny. Pakelkit rankas, kas suprantat rusiškai. Žinokit, rusų YouTube'as yra žymiai kietesnis negu rusakalbių YouTube'as, nes ukrainiečiai, kazokai, rusai, jie kuria tokį turinį, suaugusiam žmogui turinį, kad jūs tiesiog neįsivaizduojate, ten tiek yra daug informacijos ir ta informacija yra nemokama. Bet numeris vienas dabar yra Instagramas ir ten jau toli gražu ne vaikai, pamažu vis suaugę žmonės, 20+, 25, 30+ metų ateina į Instagramą. Taip, ką daryt su Instagramu? Iš savo pusės negaliu pasakyti, ką būtent aš dariau, nes mano Instagramas nėra išvystytas taip, kaip aš norėčiau, bet aš pasižiūrėjau, ką daro sėkmingi žmonės. Žiūrėkit, kairiai ir dešiniai. Kairiai pusėje pas mus Karolina Mišino, beveik 200 tūkstančių followerių Instagram'e, lietuvaitė mūsų. Dešiniai pusėje yra Rugilė tokia. Dabar pasižiūrėkit, vat, įdėmiau į šitą paveikslėlį. Čia yra tiesiog timeline'as. Kas čia keisto? Jo, jūs įsivaizduojat, kiek darbo žmogus įdeda, kad padaryti vot tokį vaizdą. Ir jūs, jeigu skrolinsite apačią, tai visur bus. Čia šiek tiek užlipa ant kitos nuotraukos, tarsi susiję, viskas surišta. Ir aš neįsivaizduoju, kodėl jinai iki šiol neturi daug sekėjų. Jeigu mes pasižiūrėsime kairę, čia yra Karolina. Kažkas sekat Karoliną? Keliesi. Pasižiūrėkite jos Instagramą. Fainas, pozityvus, gražus. Gražus žmogus, gražios emocijos, gražios nuotraukos, viskas yra faina. Panagrinėkim, ką daro jie kitaip ir kodėl jie turi tokį didelį kiekį sekėjų. Tai numeris vienas, kalbam apie nuotraukas. Kasdien. Jeigu jūs pasižiūrėsite Karoliną į visus kitus influencerius Lietuvoje ir užsienį ypač, tai beveik kasdien daro postus. Beveik kasdien. Jūs įsivaizduojate, koks tai darbas? Pasižiūrėkit, nuotraukos galbūt šiek tiek ir panašios. Bet kasdien reikia daryti nuotraukas, kasdien žmogus dirba. Ir kažkas galvoja, blemba, padaro fotkę, kažką parašo įdomaus, turi daug sekėjų ir pato parduoda reklamą. Bet tai yra toks darbas, pozavimas, šmutkių belenkiek reikia, žmogų reikia surasti, kuris nufotografuotų, kuris suredaguotų, kuris įkeltų, kuris viską tai padarytų. Kasdien. Norite tapti populiariais Instagram'e, kasdien kelkite nuotraukas. Minimum kas antrą dieną. Ryškios. Vėlgi, žiūrim pavyzdžius, ryškios nuotraukos. Tai yra tos nuotraukos, kurias jūs norėtumėt pasižiūrėti. Jūs kaip vartotojas atidarote Instagram ir jeigu ten tiesiog nupiškintas, nežinau, kavos podelis ir labai neskoninga ir labai paprastai. Nu, neįdomu, ta prasme, jau 100 kartų mačiau. Dažniausiai žmonės reaguoja į emocijas arba į patį žmogų. Man, pavyzdžiui, Karolina, jeigu patinka, aš pamatau štai tokią, pavyzdžiui, nuotrauką, nu, man įdomu, žmogus, arba kur jinai čia besišypsanti, va čia, pavyzdžiui, gera emocija. Viskas, aš laikinu, aš sustoju, aš bent jau perskaitau, ką jinai ten parašė. Labai svarbu yra, kai žmogus skrolina, mes dabar tiek daug informacijos gaunam, mums reikia padaryti taip, kad beskrolindami telefoną mes sustotumėm,
pasižiūrėtum ir po to perskaitinum tekstą, jeigu ten yra, pavyzdžiui, tiesiog postas arba ten yra pardaviminis postas. Bet reikia visų pirma padaryti taip, kad mes susidomėtumėm to posto ir sustabdytumėm pirštą ties šitą nuotrauką. Kokybiškos. Vėlgi, pasižiūrėkite kokybę. Čia iš vis didžiulis darbas yra padarytas. Štai čia. Faktas, kad daugelis iš šitų nuotraukų turbūt yra padarytos su telefonu. Bet ne dėl to, kad jinai tingi ar dar kažką, bet dėl to, kad dabar telefonai fotkina taip gerai, kas turi iPhone'us su dviem kamerom, kas turi Huawei'us su dviem kamerom, jisai blurina backgroundą, neįtikėtinas nuotraukos padaro. Vėlgi, galima paredaguoti tam pačiam telefone. Man žmona visada redaguoja nuotraukas ir žymiai ryškesnės jos tampa, spalvas pakeičia ir vėlgi atkreipia dėmesį. Važiuojam toliau. Išsiskiriančios, ką ir sakiau, išsiskiria iš srauto. Nu, at atidarot, jūs, pavyzdžiui, skrolinat ir 100 savo sekėjų pas jūs yra rugilė. Ir jūs skrolinat, op, ir pamatot va tokią nuotrauką. Arba pamatot štai tokią nuotrauką. Štai tokią nuotrauką. Nu, tai faktas, kad jūs sustosit, jūs tapsit įdomesnis, aktualesnis. Tas pats ir činais. Sukeliančios emocijas. Emocijas galima sukelti bet kokias. Dažniausiai žmonės ir perka iš emocijų. Jiems labai patinka telefonas, nes labai gerai išreklamuotas būtent to emocijų, ant to emocijų lygmens. Perka žmonės visą iš emocijų ir emocijos būna skirtingos, būna teigiamos, būna neigiamos. Užkalnis, pavyzdžiui, pardavinėja viską per neigiamumą, jisai pastovi varo, bet žmonės visiems perka. Atrodo, žmogus peikia visus, daug keikiasi, kai kada užvažiuojant mažų vaikų, ant ten moterų ir taip toliau, bet žmonės visiems perka. Jie perka, nes tai sukelia emocijas. Yra žmonės, tikrai yra žmonės, kurie sako, aš jo nekenčiu, bet vis vien perka jo arba žurnalą, arba ten koldūnus, arba dar kažką, arba jo rekomendacija seka. Emocija, svarbu yra sukelti emociją, nes jeigu jūs būsite neutralus, nu neįdomu, čia tas pats bičas, kuris yra neutralus, kaip ir visi, nu neįdomu, man tiesiog neįdomu. Reikia išsiskirti, bet apie tai šiek tiek vėliau kalbėsim. Nu ir netradicinės nuotraukos. Vėlgi, jeigu mes pažiūrėsim į dešinę, kažką netradicinio, nu kažką labai keisto, nu pasižiūrėkit, čia pavyzdžiui, žalias fonas. Čia, sakykim, plaukai kažkokie tai kiti. Kitos spalvos, čia šuniukas, vėlgi emocija sukelia, emocija. Gera emocija šuniukas, čia gera emocija pora. Čia kažkas įdomaus, ne? Repas tipo, kietai. Emocija, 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 emocija. Reikia sukelti emocijas. Vėlgi, meilė. Čia galbūt į kailį kažkas, į kailinius kažkas atkreipė dėmesį. Važiuojam toliau. Instagram. Tekstai. Geras tekstas prideda maždaug 2 kartus daugiau efekto. Būna padaro gerą nuotrauką, bet neužeina. Mažai laiko surinka, mažai surinka reakcijų. Tai reiškia, galbūt buvo prastas tekstas. Jeigu jūs padarot gerą nuotrauką, jūs turite, sakykime, N procentų, kad bus sustabdyta ir panagrinėtas jūsų postas, bet jeigu jūs dar parašot gerą tekstą, tai jūsų šansai tiesiog padvigubėjo. Jeigu rinktis ar gerą nuotrauką, ar gerą tekstą, tai darykite ir tą, ir tą. Vienas be kito nelabai eina. Ir tai galima pasižiūrėti iš praktikos. Būna žmonės įkelia, vėlgi populiarų žmonės įkelia nuotrauką ir nieko neparašo, parašo vieną emoji. Ne tiek daug laiko surinkat, kiek parašydami gerą tekstą. Tai geras tekstas prideda 2 kartus efekto. Žiūrėkit. Paprasta nuotrauka, vėlgi, emocija sukelia. Sunkus darbas, žiūrėk, raumenis, The Rock, man, pavyzdžiui, patinka, viskas super, nu ir dar rašo. I'm nice, but I don't play nice, ever. Nu, tipo, jisai, hu, toks bičas. Tas pats, žiūrėkit, Conoras. Paprasta nuotrauka, beveik nieko neišsiskirinti. Nu, galbūt iš karto krenta kažkai tai maikį keista, jeigu įsižiūri, mo, Dolce Gabbana, turbūt 1000 eurų kainuoja. Ir po to rašo, we lost the match, but won the battle. Emocija sukelia, aha, reiškia, jisai grįž. Jeigu aš jo nekenčiu, blemba, tas bičas grįž. Jeigu aš esu jo fanas, pagaliau Conoras grįž. Sukelia emociją, viskas. Aš jau iš karto sustabdau, perskaitau ir dar laiką paspaudžiu. Važiuojam toliau. Hashtagai. Hashtagai yra labai reikalingi. Esu girdėjęs dabar tokių bairių, kad hashtagus reikėtų dėlioti ne apačioje po nuotrauką, o būtent pirmame komentare. Padarot nuotrauką, parašot tekstą ir iš karto rašot pirmą komentarą, iš karto hashtagus naudojat. Hashtagai yra labai svarbus, tai iš jūsų, kurie naudoja Instagramą ir efektyviai jį naudoja, galima po to pasižiūrėti, kiek pagal hashtagus žmonių pas jūs atėjo, pavyzdžiui, pažiūrėjo jūsų stories ir taip toliau. Hashtagai yra labai labai reikalingi. Jeigu mes kalbam apie pasaulio rinka, tai ten iš vis nėra apie ką kalbėti, hashtagai yra super efektyvus ir super reikalingi, nes jie naudojami anglų kalba ir taip toliau, bet jeigu mes kalbam apie lietuvių rinką, galbūt jie netokie efektyvūs, mes galime gauti iš angliškų hashtagų daugiau srauto iš užsienio, bet vėlgi, jeigu mes pardavinėjom save, bet mūsų rinka yra lietuvių, nu, tai turbūt mums nelabai įdomus tie žmonės, kurie laikins ten iš Turkijos, iš Amerikos, iš Brazilijos ir taip toliau. Bet hashtagai yra tikrai, tikrai reikalingi. Nedarykit, kaip čia sako, monkey business, ar kaip čia,
Kiekvieną kartą nerašinėkit hashtagus iš naujo. Parašykit hashtagus bazinius. Nu, ten, pavyzdžiui, Vilnius, Lithuania, Emotions, ten, jeigu, pavyzdžiui, ten su kom kažkas susiję, nu, tai Fight, UFC ir taip toliau. Jeigu ten su Melė, nu, tai Love, Family, Relationship, Relationship Goals, Goals ir taip toliau. Nu, kopijuokit ir viskas. Turėkit keletą šablonų, po to tiesiog copy-paste padarot, keletą prirašot ir viskas. Nedarykit kiekvieną kartą viską iš naujo. Lokacija. Lokacija labai daug prideda. Vėlgi, jie neprideda, bet jūs ir nesat nei Dwayne'as Johnson'as, nei Conor'as. Jeigu mes pasižiūrėsim į mūsų lietuvaičius, tai labai dažnai pridedam mes hashtagą. Pagal lokaciją nemažai žmonių atranda vėlgi jūsų nuotraukas. Kiekviena tokia smulkmena vis prideda jums. Nekoreguoti teksto pirmą pusvalandį. Yra taip dabar sakoma, kad Instagramas nelabai mėgsta tokių bairių, kai įkeliat nuotrauką ir po to blemba, kažkur klaidą padariau, pavyzdžiui, ir pakeičia tekstą. Bet jeigu jūs su tokia intencija darytumėt, kaip ir viskas būtų ok, bet Instagramas yra protingesnis, nes atsirado ir tokių protinguolių, kurie parašo, pavyzdžiui, padaro nuotrauką su šuniuku, įkelia, sulaukia per pirmą pusvalandį, ten, pavyzdžiui, 1000 laikų, tai po žmonėms patinka, iškelia nuotrauką iš karto į newsfeedą, į Explore tabą, viskas yra faina ir po to vietoj gražaus posto, kaip aš išgelbėjau šuniuką, parašau pardaviminį tekstą. Ir tada žmonės sulaikino ir viskas eina jau savaime, jau didelis ryčas pa žmonės ir jie mato šuniuką, bet pardaviminis tekstas yra. Tai ir Instagramas tą suprato ir galvoja, ne, bent jau per pirmą pusvalandį tu nekeisk teksto. Jeigu parašė tekstą, nekoreguokit jo, nekeiskit, nekoreguokit. Važiuojam, Instagram stories. 2016 metais Snapchat'as labai smarkus buvo šitoj rinkoj dalyvis, kuris turėjo stories. Man atrodo, ten buvo 7 sekundžių stories ir pats Geris tada labai, labai prominu tą Snapchat'ą. Aš naudojausi juo, negalėjau jo perprasti ir iki šiol neperprato, visiškai šlamštas mano akimis. Lietuvoje jisai neužėjo Snapchat'as taip pat kaip ir Twitteris ir niekada neužėjo, žinokit. Mes lietuviai iki šiol esam labai konservatyvus, mes Facebook'ą priėmėm labai taip negatyviai, bet po to pamažu įsivažiavom dėl kai kurių funkcijų, galbūt kažkas žaidė, galbūt kažkas susirašinėjo. Aš, pavyzdžiui, Facebook'ą naudoju kaip Messenger'į. Man jisai patogus kaip Messenger'is. Vėlgi būtų ir yra geresnių Messenger'ių, bet tenais tiesiog kontaktų žymiai lengviau surasti ir iš karto susirašinėti su žmonėmis. Bet 2016 metais Snapchat'as stiprus žaidėjas socialinių tinklų rinkoje, ateina Instagram'as, beje, kurį prieš N metų jau nupirko Facebook'as ir jis sako, blemba, davai padarom mes Instagram stories. Ir jie padaro Instagram stories. Vietoj 7 sekundžių pasirodė 15 sekundžių ir viskas, Snapchat'as žlugo. Jisai beveik mirė visame pasaulyje. Labai jam dabar prastai sekasi, nes nu nėra prasmės žmonėm perėti ant kitos platformos. Jie galbūt ir surinka vis dar srautą iš esamų klientų, bet nauji žmonės netaip aktyviai registruojasi, nes nu tas pats yra Instagram'e. Aš Instagram'e jau turiu followerių, jau turiu draugų, jau man suprantama platforma, tai kokio velnio aš registruosiu į Snapchat'ą, jeigu pas mane yra Instagram'as ir ten irgi atsirado tos tie patys stories. Stories, kasdien, blemba. Aš, pavyzdžiui, dabar neseku gerio dėl vieno paprasto dalyko. Labai daug visko. Ir dažniausiai aš pagavau save, kad aš žiūrėdamas stories, aš pavyzdžiui jo visada tiesiog swipinau. Nes jisai labai daug stories kelia ir aš tiesiog swipinau. Jisai labai daug daro medžiagos, labai daug turinio. Daug nuotraukų, daug video, daug trumpų video YouTube, Facebooką, Instagramą, Instagram stories, dabar Instagram TV. Jisai labai daug visko daro, būtent dėl to aš jį, sakykim, atsisakiau. Bet vis vien nauji žmonės, pas jis rautas yra didžiulis, vis daugiau ir daugiau žmonių jį pradeda sekti. Taigi, Instagram stories kasdien. Daug. Žinau, kad geriau atkrenta tegul tie žmonės, kuriems jūs atsibosit, bet tai bus žymiai mažesnė dalis, negu jūs turėsit galimybę prarasti naujų potencialių žmonių. Daugiau stories, didesnė tikimybė, kad jūsų stories bus pagal lokaciją, pagal balsavimą, ten jeigu duodat kažkokį tą interakšiną, kad jisai bus iškeltas į feedą ir nauji žmonės pamatys. Pamatys nauji žmonės, nauji sekėjai ir taip išsirutulios jūsų Instagram akauntas. Tagai, vėlgi, tagina žmogus. Tagina, daro įvairias interakcijas, kaip matot. Šiek tiek toks stories negu pas kitus, ne? Galėjau tiesiog įdėti tiesiai, šiek tiek pakrypo. Apie tai beje papasakos šiandien Facebook'e, apie Facebook mokymus, kada bus Davidas. Jis papasakos, kad
šiek tiek pasukit, sakykime, nuotrauką darot šiek tiek kitaip. Jau žmonės skrolina, visos nuotraukos vienodos, šita nuotrauka yra tokia kryva. O, jau sustojo, taip ir čia. Iš karto balsavimas, duona, žinokit, iš karto ant emocijos užbėda. People judging your actions while they don't act. Iš karto, blemba, ar čia aš, ar aš tikrai žmonės irgi džedžinu, ar visi kiti yra tokie, o aš toksai fainas, aš nedžedžinu žmonių, nesmirkiu jų. Ir dar balsavimas. Tegai. Tegai yra labai reikalingi ir kitas interactionas. Lokacija. Vėlgi, čionais mes nepamatysim, jo, čia aš nematau lokacijos, bet lokaciją galima užmesti ant bet kurios storis, labai mažą, paspauskit vieną kartą, jisai taps toksai transparent ir galima jau į kamputį jį uždėti. Jeigu nenorit gadinti, sakykime, nuotraukos, į kamputį. Kuo tai yra gerai? Jeigu jūsų storis bus populiaresnis, arba žmonės scrollins pagal lokaciją, jie pamatys, oba, žiūrėkit, ir jūs iš Vilniaus, pagal Vilniaus lokaciją, arba pagal Kauno lokaciją, aš surasiu jūsų storis ir galbūt jūs tapsit man įdomus ir aš užfollowinsiu jūs. Važiuojam toliau, klausimai. Vėlgi, uždavinėkit klausimus, balsavimą. Dabar vis daugiau ir daugiau funkcijų Instagramas integruoja savo sistemą tam, kad žmonės būtų suinteresuoti. Tas pats per tą patį bus neįdomu žmonėm. Nu, stories, faina, davai, metus laiko. Toliau kas, po to atsirado filtrai įvairūs, balsavimai, klausimų uždavimas dabar atsirado, įvairūs garsai, viską daro. Žmonių dėmesys dabar yra labai svarbus. Jis yra labai brangus ir jisai yra labai labai svarbus. Aš nepamenu dabar, kas tai pasakė, bet jisai pasakė taip, kad po maždaug 10 metų maksimum socialiniai tinklai, gigantai mokės mums pinigus, paprastiem vartotojams už tai, kad mes atiduotumėm savo dėmesį jiems, kad mes atiduotumėm jiems savo pomėgių, savo informaciją apie save. Facebookas, nu jo manimo, Facebookas, pavyzdžiui, mums mokės, tai gali būti ne piniginė išraiška, bet mokės kažkokia tai vertė už tai, kad jisai gautų iš mūsų duomenis. Ką padarė GDPR'as, pavyzdžiui, jisai jau atfiltravo. Ir, reiškia, dar sudėtingiau pataikyti man kaip reklamos, kaip reklamuotojai, man dar sudėtingiau pataikyti į jūs. Nes, pavyzdžiui, jūs dabar man nesakot, kad, pavyzdžiui, Martynas domisi sportu, jisai nesako, tai man sudėtinga pataikyti į jį su savo reklama apie transformaciją. Arba jūs ten domitės automobilis, bet jūs to nepasakot, jūs uždraudėt, uždėjot blokus Facebook'e. Ir man sudėtinga jūs pataikyti, aš esu, pavyzdžiui, serviso savininkas ir noriu jums parduoti savo paslaugas. Tai yra tikimybė, kad mums kažkokiu tai būdu mokės, kad mes galėtumėm pasidalinti. Dėmesys žmogaus yra labai svarbus. Dėl to ir visada yra naujovės, naujiena, naujo, live transliacijos. Prisiminkit, prieš tris metus jau buvo, atsirado periskopas. Pamenat kažkas periskopą? Live transliacijos. Ir atrodo, kaip iki šiol negalėjo žmonės sugalvoti. Tiesiog iš savo telefono arba planšetės paleidi live transliaciją ir bendrauji. Tai buvo kažkoks neįtikėtinas sprogimas. Periskopas. Twitteris iš karto pagauna tą bairį, jisai nuperka periskopą ir galvoja, Davidai, nuperka periskopą, viskas faina. Bet dabar žiūrėkit, kas atsitinka. Facebookas, vėlgi, Zuckerbergas yra proto bokštas. Jisai supranta, kad visas dėmesys dabar nukreiptas į live transliacijas. O aš esu labai labai turtingas žmogus. Ką aš darau? Aš padarau live transliacijas. Man tai kainuoja galbūt milijonus, galbūt šimtais milijonų, kad aš padaryčiau tą platformą, kad aš galėčiau transliuoti. Nu ir fuck it, jisai padarė. Viskas. Kada Facebook Live atsirado, buvo nukilintas periskopas iš karto. Žmogus supranta, kur yra žmonių dėmesys. Žmonių dėmesys yra vertingiausias dalykas. Aš dabar surinkau jūs čia 200 žmonių tam, kad jūs atiduotumėte man savo dėmesį. Man labai svarbu ir aš turiu prezentaciją padaryti tokią, kad jums būtų smagu, kad jums būtų įdomu, kad jūs gautumėt naudos, kad išėjęs sakytų, blemba, tas papasakojo įdomų dalyką. Praktiškai galiu pritaikyti, buvo smagu, geros emocijos. Jūsų dėmesys yra svarbiausias. Viskas. Ta pati daro televizijos. Kodėl televizijos žlunga? Nes neįdomu, jie nieko naujo nepadaro. Viskas. Dabar atsirado kitos platformos, atsirado socialiniai tinklai, atsirado YouTube'as. Kokybė vis keliasi YouTube'e. Turinys, medžiaga yra vis kokybiškesnė ir kokybiškesnė. Televizija žlunga pamažu. Uždavinėkit klausimus. Būtinai. Taip, balsavimai. Tas pats. Interactionas kažkoks. GIFai and other shit. Vėlgi, pas kitus žmonės, pavyzdžiui, nu, tas pats geria. Jeigu pas jį būtų kiekvieną dieną tik tai tokie stories, nu, nieko įdomaus. Ta prasme, nu, okei, okay, kažkokia tai emocija. O, geris, man faina, jisai patinka, viskas. Kitas bičas daro štai tokį, pavyzdžiui, jau kitas žmogus daro. Jau kažkas kito, kažkas įdomaus. Kitas daro iš vis filtrą uždeda, kur atrodo nieko nesimato, tą tokį violetinį. Pridate ten belenkie gifų, bet jūs scrollindami, jūs tepindami ant ekrano, sustojat. Kas čia per gifas? O, žiūrėk, faina, jisai sustojo. Dėmesys yra, viskas. Gavo dėmesį, varykit. Užėm toliau. Instagramas.
kaip turėtų atrodyti, vėlgi su pavyzdžiais, kaip turėtų atrodyti Instagramo aprašymai. Bio, tai vadinamas. Išsamus. Kažkur netitikmuo, ne? Jeigu jūs nesat Lebronas Džeimsas, tai jūs galite nerašyti čia. Kai jūs esat Lebronas Džeimsas, galite parašyti tiesiog fucking Lebron James ir dar turit varnelę, tai reiškia viskas pas jūs yra faina. Kitas pavyzdys, kaip matot, beveik 200 tūkstančių followerių. Čia yra didžiulis skaičiai, jeigu aš neklystu, Lietuvoje niekas tiek neturi. Pasižiūrėkit, ką jinai parašė. Išsamus aprašymas. Fashion styling graduate at ten Italija. Social media influencer. TV personality. Viską parašė. Absoliučiai apie save. Kad žmogus užėjo suprastų, kas tokia yra Karolina. Aš, pavyzdžiui, užėjau į Lebroną, aš suprantu, kad Lebronas yra karalius dabar. O kas yra Karolina? Kas jinai tokia? Aš užėjau į bio, aš turiu sužinoti. Kas tu tokia, Karolina? Jinai man turi duoti žinę apie tai. Su emojiais. Šmaikštus. Emojiai. Šmaikštus. Food lover. Nu taip, visi mes mėgstam pavalgyti. Nu jinai tą parašė. Nu, tipo, o, faina, žiūrėk, kokia jinai šmaikšti. Važiuojam toliau. Su nuoroda. O čionais, ot, galite, vienintelė vieta Instagram'e, kur galite talpinti clickable nuorodą, kurios gali paspausti žmonės ir nukeliauti kažkur, tai yra šita vieta. Bio, viskas. Instagram stories tik tai svaipas į viršų. Tik tai čia jūs galite linką talpinti. Ir dažniausiai čia žmonės talpina, sako, ei, ateik pas mane į mano seminarą, ot, pavyzdžiui, Business Accelerator, pas mane visada čia buvo linkas. Ei, pasirodė naujas video. Užėk į mano bio, paspank skant nuorodos, iš karto pamatysi video. Hei, mes ten atsidarė nauja kavinė, užėkit kavos ten, pasakykit, kad nuo manęs ten gausit dar šokoladuką. Nuoroda čia, su lokacija arba su dar kažko. Bet, jeigu jūs esat Lebronas Džeimsas, don't give a fuck. Pofik visiškai. Bet tai yra Lebronas, kem 3 milijonai. Įsivaizduot, kiek žmonių jisai gali paveikti vienu postu. Taip, motivuojantis, nes į depresovus žmonės nenori žmonės kreipdėmės. Nu, neįdomu. Mes, pavyzdžiui, patys esam depresuoti. Mums patiems nepatinka mūsų darbas, mums patiems nepatinka mūsų veikla, mums patiems nepatinka mūsų vadovas, žiema, prastas oras, padėtis, finansinė, nefinansinė, bet nesvarbu. Mes norim užėti į Instagram ir gauti gerų emocijų kažkokių. Tai. Užėjau, gaunu gerų emocijų, viskas faina. Aišku, tada atsiranda ir pavydas. Kokiu velniu čia fotkinis, jie pas ją viskas okay, o aš toksai esu depresuotas žmogus. Bet čia jau kita kalba. Nu ir mimimi, nu tai čia kažkas gražaus, tokio faino. Ir čia nebūtinai gali būti asocijuota vien tik tai su merginų Instagramais. Pas vyrus irgi labai dažnai būna visokiausi mimimi shit. Važiuojam toliau. Numeris 2 platforma YouTube'as. Aš manau, kad mums reikia šiek tiek prasimankštinti. Rytas, dar nevalgė visi, energijos neturim, davai atsistojam šiek tiek. Laukiat, ne? Parepatavo šiek tiek vakarykščius bairius, ar ne? Mano beje koja praėjo, kažkodėl trypiau su šita, o kairys kelias buvo parėjęs. Hu! Davai! Hu! Ne. Hu! Hu! Davai, tris kartus. Viens, du, trys. O! Nesąmonė. Palaukit, pasitaisysiu. Čia kažkas užklijavo jau su skočiu, kažkas sutrypė. Žiūrėkit, atsirado daug vis vien blokų. Nevesiu Instagramo, nedarysiu Instagramo, nedėsiu tenais emodžių. Nu, nedarysiu, viskas. Ne, netvarkinsiu, neįsiu aš su 300 vizitinių ir neįsiu kaip buldozeris. Nu, neįsiu. Neieškosiu aš savo komandos nario su pagal tos visus archetipus. Neplanuosiu aš savo laiko. Nu, ką man to reikia? Laiko gaišimas. Come on. Man dabar laikas veikti, o ne planuoti savo laiką, užrašinėti viską gerai. Davai tos visus atsikalbinėjimus, sutripiam. Iš visų jėgų iš kojas ir užsivedam. Ho! Davai, viens, du, trys. Ha! A! Gerai. Atsiranda dar daugiau. Atrodo, jisai sako, viskas okei. Okay. Sutrėpiam viską, bet ateinat vis vien, arba atsisėdat netgi dabar ant kėdės ir galvojat, nu, okay, jo, čia vat, galbūt jam, man tas netinka, tiesiog man netinka. Šituos atsikalbinėjimus, viens, du, trys, va, faina, dabar važiuojam. YouTube'as, platforma numeris 2, mano manimu, dabar ne pasaulyje, bet pagal personal brando vystymą, labai svarbi platforma, važiuojam. YouTube'as, išliekamoji vertė. YouTube'as turi labai didelį išliekamąją vertę. Dabar įsivaizduokit.
Šitą kanalą rekomenduoju visiems pasižiūrėti apie verslą ir šiaip žmogus multimilijonierius, aš kelis video paskutiniosius, sakykim taip, išverčiau į lietuvių kalbą ir pridėjau savo 5 kapeikas. Valuetainment, bičias multimilijonierius, tikrai nerogantiškas, labai fainas žmogus, labai daug turi naudingos informacijos, labai gerai pateikė, charizmatiškas, nu viskas super, pas juo daug turi ryšių, super. Nu žiūrėkit, pavyzdžiui, video Highest Paid Mafia Boss Tells the Truth, neįtikėtinas video. O čia paėmiau kitą pavyzdį, rusakalbis apie travelą, kaip čia, apie kelionės. Žiūrėkit, įsivaizduojam, čia yra 3 geriausios naktys Afrikoj. Padaro žmogus video, nu jis tikrai stengiasi, labai gražus video, kas suprantat rusiškai, pasižiūrėkit. Tikrai geros emocijos bus. Žmogus pasistengia, kelias kameras turi, montuoja, tikrai sugaišta daug laiko ir pinigų jam kainuoja šitą video, viskas ok. Ir jisai, pavyzdžiui, talpina šitą video į savo YouTube kanalą. Vėlgi, žiūrėkit, čia yra skrinas, tiesiog aš užėjinu, Aleksandrą Kondrašov prašau, užėjinu ir iš karto man, pavyzdžiui, išmeta, va čia, aš iš karto galiu jo video surasti. Jeigu aš, pavyzdžiui, nežinau šito žmogaus ir aš noriu tiesiog sužinoti, kaip ten Afrika. Aš įvedu į Google, į YouTube paiešką, įvedu Afriką, ten kelionės, dar kažką, ir yra tikimybė, jeigu kanalas beje milijoninis jisai, tai yra didelė tikimybė, kad man jį išmes. Tai reiškia, išliekamoji vertė yra. Suras, tarp rekomenduotų bus, viskas yra faina, komentarai, viskas gerai, kokybė, 4K, jeigu galit. Tas pats ir čia, žiūrėkit. Jeigu, pavyzdžiui, man įdomus verslas, užėjau čia, ir įrašau ten, pavyzdžiui, 10 dalykų, kaip išvesti save iš verslo, kaip būti akcininku. Vėlgi, beveik milijoninis kanalas, didelė tikimybė, kad mane, kad man jį parodys. Kas būtų, jeigu aš va tokį video, valandos trukmės, 30 minučių trukmės, įdėčiau tiesiog į Facebooką? Jisai būtų aktualus labai trumpai. Nu, ok, jeigu būtų vos ne virusinis video arba viral, jisai pareitų. Taip, daug komentarų dėl tam tikrų emocijų, galbūt labai fainas, super. Dažniausiai būna, o žiūrėk, koks negatyvus, kiek jisai tiesos arba netiesos pasakė, arba fuck you nekenčiu, komentuoja, dalinasi viskas ok, bet visiems ateis tas laikas, kada video bus nebeaktualus. Video Facebook'e suras beveik neįmanoma, išliekamoji vertė yra labai labai maža. Visų pirma, jo rušiavimas Facebook'o yra labai prastas. Aš, pavyzdžiui, iš savo puslapį, jeigu įeinu, paspaudžiant videos, ir aš negaliu surušiuoti, aš negaliu playlistų padaryti, aš negaliu viską gražiai surušiuoti, kad, pavyzdžiui, matytųsi ne tik tai coveris, bet matytųsi yra prašymas ir taip toliau. Ten yra prastas rušiavimas. Tai reiškia, mano išlikamoji vertė, jinai nukrenta iš karto. Iš karto krenta išlikamoji vertė. Aš stengiuosi, aktualu, pavyzdžiui, savaitę, dieną būna aktualus video ir viskas. YouTube'as, išlikamoji vertė, YouTube yra didžiulė. Taip. Geriausias būdas saviriškai. Video iš viso yra geriausias būdas saviriškai. Jeigu jūs rašysit postus, nu faktas, kad jūs tenais negalėsit perti tokių emocijų, kokias emocijas jūs galit parodyti gyvai, arba bendraujant, arba kalbant kažką į kamerai. Galit parodyti savo nusivylimą, arba savo geras emocijas. Nu, kaip jūs galit paaiškinti, kaip buvo faina Afrikoje? Nu, žinokit, ten buvo taip nuostabu, buvo taip gražu, saulėlydis. Ir jeigu tu man parodai, koks tenais buvo saulėlydis, arba tu man parodai, kaip ten buvo faina, o kitas reikalas. Žmogus tai perka iš karto. Perka gerai prasme, turiu minį, perka jūs. Jūs jau esat jam įdomus. Pranašumas lyginant su kitais. Kiek yra žmonių, kurie galvoja, blemba, YouTube'as yra ok, tikrai video yra ok, bent jau live'ą padaryt, bent jau dar kažką padaryt, bet video pavidalu. Ir sako, ne, bet čia ne man, aš drovus, aš neturiu charizmus, aš neturiu iškalbos, nežinau ką sakyti, nežinau kaip elgtis, nežinau kaip bendrauti su žmonėmis, kurie man rašys komentarus, o jeigu bus neigiami komentarai. Vėlgi, kaip ir vakar sakiau, visur, gyvenime, versle, YouTube, myžniams ne vieta. Ir myžniams gali būti ir gerai, ir blogai prasme. Vieni iš tikrųjų yra myžniai, dėl to, kad nu, jie tiesiog yra intravertai, jiems yra sudėtinga bendrauti, nu, tai yra viskas ok, galbūt tai yra tiesiog ne jūsų platforma, bet čia, žinokit, yra labai didelė konkurencija. Ir jeigu jūs perlipat per save, arba jums tai yra duota, ir jūs turite iškalbą, jūs turite charizmą, jūs galite ir mokat bendrauti su žmonėm, tai žinokit, šita yra platforma afigiena, jinai yra labai efektyvi. Ir jūs turite pranašumą lyginant su kitais, kiti negali perlipti per save, arba jie tiesiog negali kurti. Viskas. O jūs galit. Jūs iš karto pasiekėt tuos žmonės, kurie žiūri YouTube'ą. O jie pasiekėt tik tai, pavyzdžiui, Facebook'e, arba tiesiog Google'o per reklamą, arba tiesiog Instagram'o. O jūs dar pasiekėt ir per ten, ir dar YouTube'e kalat. Dvigubėja. Skatina judėti į priekį. Žiūrėkit, šitas žmogus, jisai filmuoja apie keliones.
vienas, antras, trečias, 50 video, populiarus tampa žmogus, surinka milijoną sekėjų. Jis galvoja, ai, atsipalaiduosiu dabar, ne? Ne, jisai visada galvoja, blemba, kur dabar nuvaryti, ką dar nufilmuoti, žmonės alkani. Jis sako, fainas tu, man labai patinka tavo video, aš tave užprenumeruosiu, bet aš noriu iš tavęs dar daugiau, duok man dar daugiau, duok man dar video. Tai skatina judėti į priekį, įdomesnį gyvenimą vesti. Šitas žmogus skatina judėti į priekį, jisai yra verslininkas, bet jisai daug interviu yra padaręs, tai jį skatina, pavyzdžiui, kaip ir mane. Aš tai nesu žurnalistas, bet tai kiekvienas podcastas mane skatina kažką daryti naujo ir įdomesnio. Geresnį iškalbą turėt, daugiau žodžių vartot. Aš praktikuojuosi imti interviu pas žmonės, praktikuojuosi kai kada paimti pauzes, paklausyti žmogaus, kai kada pertraukti, kai kada sutikti, kai kada nesutikti su jų nuomonė. Tai yra judėjimas į priekį. Ir ypač jeigu žmonės sako, blemba, fainas video, viskas okei. Okei, jie žiūri, jie balsuoja savo peržiūrėjimą, aš suprantu fainą, bet aš noriu judėti į priekį, man reikia stebinti savo žiūrovus. Aš bandau, žiūriu kitus video, žiūriu kitus interviu, nuo ko jie pradeda, kaip jie suranda bendrą ryšį. Ir o šitas žmogus, jisai multimilionierius, jisai galėtų to nedaryti, bet jį tai skatina judėti į priekį, jam yra faina, jisai pinigų jau turi, jam čia klientų nereikia, bet tam jam yra faina. Jisai nori daugiau, jisai nori pripažinimo ir čia. Važiuojam toliau. Kitas pasiekimumas, kaip ir sakiau, Facebookas yra vieni žmonės, Instagramas yra kiti žmonės, YouTube'as yra dar kiti žmonės. Mano sekėjai gali būti ir Facebook'e mane užlaikinę, ir Instagram'e, ir YouTube'e. Kokia tikimybė, kad aš pasieksiu tuos pačius žmonės? Aš, pavyzdžiui, postinu tą patį trumpą vienos minutės trukmės į Facebook'ą, į YouTube'ą, į Instagram'ą. Tikimybė, kad aš pasieksiu visiems trim kanalais vieną žmogų, yra beveik nulinė. Kažkur jisai nepamatys mano posto, kažkur nepamatys mano video dėl algoritmo, kažkur nepamatys video, nes tiesiog pražiopsos ir taip toliau. Tą patį, sakykime, video talpinant į visas tris platformas, jūs niekada nepasieksite to žmogaus, to paties žmogaus tris kartus. Niekada. Nu niekada. Visur yra algoritmai. Dabar netgi YouTube yra algoritmai. Dėmesys. Kodėl algoritmai šis buvo padaryti? Pirmas algoritmas, jeigu aš neklystu, buvo padarytas būtent, blemba, dabar bijau sumiluoti. Man atrodo, Facebookas arba Twitteris. Suprato, kad Facebookas. Žmonės tiek daug užlaikino puslapių, kad jie tiesiog va taip skrolino. Tai prasme, viskas aišku, neįdomu. Ir valandų valandas skrolindavo ir niekur nesustopdavo. Zuckerbergas suprato, kad taip daryti negalima, dėmesys dingsta. Ir jisai padarė algoritmą. Tai reiškia, kada jūs skrolinat, sustojat, o šitas žmogus man įdomus. Arba palaikinat, arba tiesiog perskaitot, arba simo paspaudžiat, reiškia, jums tai yra įdomu. Visus kitus, kuriems jūs nekreipiat dėmesio puslapiams, algoritmas atrenka ir supranta, kad jums tai yra neįdomu. Jūs galite prisiminti vieną puslapį, pavyzdžiui, kurį jūs tikrai followinat, bet nematėt, pavyzdžiui, naujienų pusmetį iš jo. Užėkite tą puslapį, pamatysit, kad jisai turbūt kiekvieną savaitę tikrai po vieną postą daro. Kodėl nematėt? Dėl to, kad Facebook algoritmas. Taip ir čia. Čia yra visiškai skirtingi žmonės. Taip, geras atfiltravimas. Labai gera ir lengva atfiltruoti žmonės, vėlgi su turiniu. Pavyzdžiui, Patrikas labai gerai atfiltruoja žmonės, kurie gali išsėdėti valandą arba negali atsėdėti valandos. Viskas. Atfiltruojat ir savo charizmą, atfiltruojat ir kaip žmonės į jūs pačius reaguoja ir po to suprantat, jūs galite jiems kažką parduoti ar ne. Ir lengviau įtikinti, kaip ir sakiau, bendravimas, emocijos, sakymas į kamerą, tarsi žiūrit į žiūrovą, žymiai lengviau įtikinti, negu parašyti postą. Kiekvienas gali parašyti pompastišką postą. Galite pasisamdyti kopiraiterius, kurie jums parašys tiesiog idealų postą. Bet labai retas žmogus, kuris gali visų pirma susakyti tą tekstą kamerai, o visų antra, jeigu dar jisai iš savęs kažką duos, tai žinokit, bus dvigubo nauda. Rašyti gali visi, susakyti kamerą, bent jau sukartoti arba perskaityti, įtikinamai perskaityti ir su emocija, gali tik tai labai mažas kiekis žmonių. Facebookas, teoriškai numeris 3 ir su klaustuku, ne. Pasaulyje galbūt reikėtų žiūrėti, turbūt numeris 2. Tai tikrai, nes pirmas Instagramas, bet Lietuvoje, žinokit, tai yra numeris 1 iki šiol. Visas dėmesys Lietuvoje kol kas yra tik tai Facebook'e. Ir galima tuo naudotis labai gerai. Facebook'as. Nu visų pirma, tie, kurie naudojasi vien tik tai Facebook'u, mano manimo atrodo dabar štai taip. 90 metais kažkur užstrigę žmonės. Natūralus pasiekimumas krenta. Kiekvienais metais, turbūt net keletą kartų per metus, išeina vis naujesnis algoritmas. Įsivaizduokit, aš turėjau prieš porą metų 20-25 tūkstančius followerių, kai kurios mano nuotraukos surinkdavo 1000 laikų. Tikrai būdavo taip. Dabar aš turiu beveik 50 tūkstančių. Jeigu mano nuotraukos surinka 200 laikų, aš žinokit, džiaugiuosi. Suprantat, mano pasiekimumas kartais, dešimtim kartų sumažėjo.
Ir kiekvienais metais tas įvyksta, įvyksta ir įvyksta. Jeigu jūsų verslas yra tik tai Facebook'e, nu blemba. Yra didelė tikimybė, kad jūs nepasieksit netgi savo esamų klientų, tos, kuriuos turit. Nu, jūs galbūt pasieksit per pinigus ir apie tai pakalbėsim šiek tiek vėliau. Bet pasiekimumas natūralus ypač krenta, labai smarkiai krenta. Didėja konkurencija, didėja vis daugiau žmonių. Dabar kiekvienas turi Facebook page'ą ir dažniausiai ten netgi nieko ir nedaro, bet kiekvienas Vasė dabar turi Facebook page'ą. Jisai ten daro, eina kažkur kavos, veda savo ten kartą į mėnesį, parašo vieną postą, kaip jisai atsigeria kavos ir nori kitus motyvuoti. Jisai vis vien jau turi Facebook page'ą. Tai reiškia, page'ų daugėja, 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 daugėja ir daugėja. Labai didelė konkurencija. Vėlgi, myžnėms Facebook'e tikrai ne vieta. Neturi savo arkliukų Facebook'as dabar. Dabar Facebook'as nieko tokio kieto apart savo Facebook ads neturi. Nu, absoliučiai nieko neturi. Jie turi savo Instagram, Facebook stories, kažkas žiūrit Facebook stories. Keliesi. O kam? Instagramas yra. Patogiau, o ne? Facebookas dabar tik tai kaip messengeris, mano manimo, vienas geriausių iš vis ir viskas. Dėl to, kad mes visi Lietuvoje beveik susėdė į Facebooką. Mums labai lengva surasti žmonės. Apartų, kur yra užsivadinę min, daugas, nu tai kaip juos surasti, aš nežinau. Taip, mažai išliekamosios vertės, prieš tai jau pasakojau. Patalpimą, patalpinat ir viskas, viso gero. Aktualumas yra labai labai trumpalaikis. Pliusai, pigiausias ir efektyviausias reklamos šaltinis Lietuvoje. Davidai, kur esi? Tiesa? Kad girdėtų žmonės, duokit mikrofoną trumpam Davidui. Kur runneris? Davidai, kiek kartų Facebook reklama yra pigesnė negu užsienyje? Jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, UK arba JAV. Kiek kartų Lietuvoje reklama Facebook'e yra pigesnė? Sveiki, tai CPM'as, pavyzdžiui, tai CPM'as reiškia 1000 parodymų. Amerikoje nuo 15 iki 30 dolerių kažkur už tą sumokamą, o Lietuvoje nuo 2 iki, nu čia 5, jau tikriausiai maksimum. 10 kartų, Hebra, 10 kartų Facebook'e reklama yra pigesnė. Davidai, turėsi savo 1.5 valandos. Ačiū tau. Pigiausias, efektyviausias reklamos šaltinis Lietuvoje. 100%. Žiūrėkit, mes planavom šią konferenciją. Pas mus buvo tiek daug būdų įvairiausių reklamuotis. Galėjom lauko reklamą pasinaudoti. Negalim susakyti, kiek žmonių ateitų per lauko reklamą. Galėjom pasinaudoti televiziją. Kas žiūrėtų tą televiziją. Galėjom pasinaudoti radiją, pasinaudojom vienu radiju, nes gavom gerą kainą. Aš reklamavausi prieš tai kitam radijui, suplodavau, man atrodo, iki 500 eurų per mėnesį. Rezultatų buvo nulis. Bet Facebook'as. Facebook'as ir personal brand'as pardavė virš 300 bilietų. Facebook'as yra pigiausia reklamos vieta, pigiausia reklamos platforma Lietuvoje. Lietuvoje, ne pasaulyje. Numeris vienas susitinklas, be abejo, kiekvienas dabar Facebook'e sėdi. Ir botai, mini-chatas. Kas? Žinot, kas yra mini-chatas? Gerai, kas turi tvirtus Facebook'e ir yra neblogos, gauna neblogos rautą arba norėtų gauti neblogos rautą Facebook'e? Mini-chatas. Kosmosas. Ką padarė botai, tai žinokit. Ok, davai taip. Kas iš čia esančių gavot nors vieną mano asmeninę žinutę Facebook'e? Kitas klausimas, ar aš užknisau praeitą savaitę su šitais botais savo. Važiuojam. Many chatas. Va taip. Jisai. Nu kas po galais? Nieks nenori klikerių? Štai taip atrodo ManyChat'as. ManyChat.com. Labai trumpai vieną strategiją papasakosiu, ką galima daryti su ManyChat'u. Žiūrėkit, pas mane yra 9600 biurų sekėjų Facebook'e. Bet tai nereiškia, kad aš vienu postu galiu pasiekti 9000. Jeigu galėčiau, manęs čia nebūtų. Aš dar siekčiau žmonės ir turbūt užsidirbinėčiau jau milijonus. Bet pas mane yra 2645 active subscribers Facebook'e. Tai reiškia, vienu kliku. Nu, ne vienu kliku, bet keliais paspaudimais aš galiu 2645 žmonėm nusiųsti žinutę. Asmeninę. Parodysiu po to, kodėl tai yra kietai. Kas žino, koks yra, arba jūsų, pasisakykit, koks jūsų yra mailo open rate'as. Kiek mailų jūs, pavyzdžiui, nusiunčiat 100 ir kiek procentų atidaro jūsų mailą. Jūs matot MailerLite, pavyzdžiui, MailChimp'e. Kas su logistika dirbo, turbūt pasakys, ne, su pardavimais. Kiek? 2%. 4. Tai čia jau toks neblogas. Čia jau gerai. Čia jau gerai. Čia jau kažką gero duodat. Žiūrėkit, 2 ir 4. Nu, tai 2% skiriasi. 2 gubai.
Dvigubai skiriasi. Žiūrėkit, meničiatas. Nusinčiau 2635 žmonėm. Open rate'as. Kodėl? Todėl, kad jums į telefoną ateina notifikationas. Aš pasiekiu beveik 100% žmonių. 100% žmonių aš pasiekiu su meničiatu. Jo, papasakosiu, kaip juos surinkti. Žiūrėkit, žingsniai, kaip surinkti. Meničiatą surišat su savo puslapiu keliais klikais. Vienas iš būdų. Tam, kad gaut subscriberį meničiatą, kuriam galėsit po to siųsti žinutes, jums reikia, kad jisai jums kažką parašytų ir po to dar kartą interaktintų su jumis. Kad jums jisai dar kartą atsakytų. Pavyzdžiui, patalpinat nuotrauką, pasirenkat Facebook comments. Sekantis žingsnis. Padarot prieš tai postą. Ir pavyzdžiui, pateiksiu savo pavyzdį. Labas, aš pastaruoju, jūs visi žinot, aš nemėgstu skaityti knygų, bet aš labai mėgstu klausyti audio knygas. Jeigu norite gauti nemokamą audio knygą, parašykit komentarą. Padarau postą, užeinu į meničiatą, padarau select post, pasirinku tą postą. Čia prašau auto responses. Tai reiškia, ką automatiškai žmogus gaus. Žmogus pakomentuoja. Ir aš sakau, norit gauti audio knygą nemokamai, parašykite noriu. Jisai komentuoja, jam iš karto botas nusinčia. Hei, malonu, kad domiesi saviugda, žmonės skaitintys knygas yra įdomesni pašnekovai, bei išgyvenimo pasiima daugiau nei kiti. Sakyk, kokia tavo knyga yra mėgiamiausia. Kodėl aš klausiu dar vieno klausimą? Nes aš noriu, kad jisai interaktintų su manimi, aš noriu, kad jisai duotų man atsakymą ir aš tada jį turėsiu kaip subscriberį. Žiūrėkit, galima būtų tiesiog čia labai, vėlgi, čia copywritingas, bet apie tai beveik nieko neišmanau, ką man pasako žmonės, aš kai kada pasiėmiau, pasižiūriu iš kitų pavyzdžių ir viskas. Copywritingas yra visiškai atskira tema ir ten valandų valandas galima kalbėti. Bet duokit žmonėms iš karto, ne tiesiog kažkokį pardavimą iš karto. Aš galėjau, pavyzdžiui, šitų sakinių nerašyti, tiesiog, kokia tavo mėgiamiausia knyga. Tikimėjau, kad jisai man atrašys sumažėtų N kartų. O aš parašau. Po to einam toliau. Ir mes paspaudžiam opt-ins. Matot čia, vienas, du, trys, trečias žingsnis. Yra, kai žmogus atsako, galima nieko jam nesiųsti, o galima yra send to everyone who replies. Kada žmogus gauna atsakymą, kada žmogus man parašo, aš gaunu atsakymą, aš jam iš karto botas jam išsiunčiu. Apie šią knygą girdėjau daug gerių atsiliepimų, o štai tavo nuolaida audioteko ir duodu jam nuorodą. Viskas, visų pirma, aš jam daviau naudos. Visų antrai jis tapo mano subscriberiu, bet jisai to nežino. Nu, ta prasme, čia nieko blogo, jisai to nežino, bet aš galėsiu jiems siųsti žinutes. Vienas įdomus atvejis. Neminėsiu kas, bet visai neseniai, man atrodo, ketvirtadienį, penktadienį pamačiau vieną postą Instagram'e. Vėlgi, tai buvo Instagram stories. Žmogus neturi 10 000 followerių, jis negali daryti swipe up, kad eitų linkas aktyvus, kad jisai iš karto braukia į viršų, įeina į tinklą. Ir jisai parašė, pardavinėjo tą ir tą ir tą, jisai pasinaudojo nuorodą ir jisai irgi patalpino bit.ly. Bet po bit.ly jūs galite, aš nežinau, gal jisai nežino, po bit.ly jūs galite parašyti absoliučiai bet ką. Ir pas jį buvo automatiškai sugeneruotas kodas ten. Du, Q, O, P, nu, 6 turbūt skaitmenų ir raidžių kombinacija. Ar nelengviau būtų, jeigu vietoj tų 6 nesuprantamų man skaitmenų arba raidžių aš parašyčiau, pavyzdžiui, kursas, arba ten batonėlis, kava. Nu, žymiai lengviau būtų įvest. Kas žino, kas čia parašyta? Kas tai, ką tai reiškia? Kam dabar virš 30 metų? Okei, okay, turėtumėt suprasti. Niekas nežino, kas reiškia. Yippee-kay! Ir dar prideda, motherfucker! Pamenat tokį bičą? Kietas riešutėlis. Tai jisai, man atrodo, visose 5 filmuose, kai kažkas susprogdindavo arba nužudydavo, jisai šaukdavo, yippee-kay! Žiūrėkit, dar kartą. Arkliukas yra open rate'as. Meničiato tiek Facebook'o. 95%+. Dar kartą. 95%, Karlai. 95%. Čia jo tau ne 2%, kur tau reikia dar jums nusiųst, kad esi užprenumeruotų jūs. 95%. Taip. Ką fucking turi žinot? Važiuojam. Išlaikyti socialinius tinklus nuo... Išvalyti savo socialinius tinklus nuo praeito gyvenimo. Pavyzdžiui, tapau populiaresniu šiek tiek Facebook'e, kokiais 17 metų supratau, kad blemba, reikėtų pasižiūrėti savo asmeninę anketą. Koks face palmas, ką aš dariau 10 metais, ką aš postinau, kokia buvo ten mano nuomonė. Pasisakydavau apie viską, žinokit. Apie viską.
Valiau kuo greičiau, nuotraukas, postus, viską, uždariau dabar, kad tik tai draugai matytų mano postus. Nes ten buvo gėdų gėda. Būtinai išvalykit savo socialinius tinklus. Jeigu eisit į personal brandą, turėsit puslapį, bet visiems jūsų, žmonės jūs suras po to ir jūsų asmeninės anketas. Jeigu sakot, aš žinokit, vėlgi, nerukau, neskatinu, tik tai sveikai maitinuos, ir alkoholis man yra tabu. O savo asmeninėje anketoje penktadienį, smigia. Nu, bičias kažką netą pardavinėjo. Taip, sekantis. Palikit ramybėje politiką be religiją. Čia mano jums patarimas. Vėlgi, kaip ir vakar sakiau. Kodėl aš sakau, kad aš nebalsuoju ir man nusišikt, kas tenai sėdė už vairo, bus, sėdės ir taip toliau. Su viena sąlyga. Aš neturiu teisės jų peikti. Kodėl? Nes aš jų nerinkau. Aš nerenku, aš nedalyvauju, tai kaip aš galiu sakyti, kad tas blogas arba tas blogas? Jeigu nori sakyti, kad tas blogas, nu tai eik, arba reikėjo eiti ir rinkti kitą. Arba eik sekančiuose rinkimuose ir rink kitą. Aš to nedarau, kol kas neplanuoju, todėl aš ir nepeikiu. Ir rekomenduoju jums, palikit ramybėje politiką ir religiją. Čia jūs galite gauti labai daug heito. Tiek daug heito ir tiek daug šūdo pasipils ant jūsų. Politika yra tokia tema, kur... Nu, jūs visada gausite responsą, jūs visada gausite komentarų. Vieni palaikys, kiti pasakys, kad ne. Vieni už tuos, kiti už kitus. Bus kosmosas. Religija tas pats. Netgi jeigu aš esu agnostikas ir etikas, nu, pasisakyti apie tai labai viešai, nu, aš nenoriu eilinį kartą imkastovą ir tą šūdą kraut. Nu, nenoriu. Palikit ramybę, jeigu tai nėra susijęs su jūsų verslu. Arba jeigu jūs nenorit būtent tokiu būdu tapti populiaresniu. Nedarykit to. Sekantis punktas. Practice what you preach. Tai reiškia, darykit tai, ką jūs sakot. Vėlgi, sakot, kad daro tą ir tą. Nu tai darykit tą ir tą. Labai smarkiai savo neprieštaraukit. Nes jeigu pamatysi, labai daug reikės aiškintis. Labai daug reikės aiškintis. Sekantis punktas. Užsipirkit raminamųjų. Kiek atsiras, žiūrėkit, aš būna papostinau. Labas, man prieš tai žmogus rašo. Klausyk, gal galėtum patarti, kaip man čia sulieknėt? Mes susirašinėjom ir jisai tampa mano subscriberiu, nes jisai man atrašo. Po to ateina laikas, aš jam sakau, labas, štai tavo audio knyga nemokamai. Dabar kas nemėgsta keiksmardžių, galite uždaryti ausis. Labas, štai tavo nemokama audio knyga ir linkas. Nu, neduosiu myluot Agnę, Anastasiją, Algimantę, neduosiu myluot, matom mano žinutės. Atsakymas, pisk nahui, užpisai zizai. Blet, kiek galima? Nu, maždaug 3-5 procentai tokių atsakymų. Būna pasakai, parašykit stop ir paspauskit taip, daugiau negausit žinučių. Ok, padaro, patom bam, žiūriu, kad jisai vėl praida rašyti, vėl užsiprenumeruoja. Vėl sakau, štai tavo knyga, žiūrėk, nauja, su nuolaida. Vėl pisk nahui. Tas pes per tą patį, užburtas ratas. Užsipirkit raminamųjų, daug komentarų bus, daug šūdo. Kad ir koks jūs būstumėt pukuotas, fainas, kažkas pasakys, ne. Važiuojam toliau, bendraukite su savo publika, komentarai, live transliacijos, žinutės, atsakinėkite, stenkitės atsakinėti. Aš nemanau, kad Lietuvoje galima išaukti iki tokio lygio, kur jau būtų sudėtinga atsakinėti. Aš manau, kad čia tas prasideda jau maždaug nuo 100 000 sekėjų, kada jau labai sudėtinga atsakinėti į žinutės, į komentarus ir taip toliau. Bet tada, jeigu jau pasiekėt ir esat ne idiotas, turintis 100 000 subscriberių arba followerių, jūs galite monetizuoti tai. Nu, tai reiškia, galite pasisamdyti ir žmogų, kuris atsakinės į žinutės. Tinkamai tai darys ir taip toliau. Norite kurti ilgalaikį ryšį su savo auditorija? Live transliacijos. Nes Facebook page'ą gali vesti kiekvienas žmogus, gali vesti tam tikras žmogus ir rašyti jūsų vardu. Bet kai jūs įeinat ir pats darot live transliaciją, kartą į savaitę bent jau atsakinėti klausimus, kažkokia ta tema pakalbat. Tai reiškia, aš jaučiu, kad jisai yra tikras tas žmogus. Faina, reiškia, jisai skiria man dėmesio. Tai yra labai smagu. Nereaguokit į negatyvą. Nu, čia labai sudėtinga, vėlgi, valandų valandas turbūt galėtumėm kalbėti apie tai. Labai sudėtinga nereaguoti į negatyvą, visada žaidžia ir mane žaidžia. Bet stengiasi, supranti, kad skūra auga ir tu vis daugiau ir daugiau atlaikai to šūdo ir viskas. Kiekvieną dieną man komentaruose vis vien ir YouTube ir kažkur atsiranda, tas toks ir anoks. Nu, tai dėl to vis vien darau, nu, tai darau ir viskas. Bet būtinai tai darykit. Taip, važiuojam toliau. Personal brandas. Socialiniai tinklai. Labai svarbu. Antras punktas – išskirtinumas. Išsiskirkit kažkuo. Dabar pilkos masės yra daug labai. Galbūt turėkite tą savo tvirtą nuomonę kažkokiais klausimais.
Galbūt ne visais klausimais, nes nu, neįmanoma būti visų galų, sakykime, taip meistras, bet jeigu tai yra susijusios temos, jeigu tai yra susijusios su saviugda, tai turbūt jūs sąmoningesnis esat. Galbūt tada galima būtų pakalbėti šiek tiek apie mytybą, galbūt galima būtų pakalbėti apie kažkokią tai savirealizaciją, arba pykčio valdymą, arba emocijų valdymą, kažkas tokio. Turėkit savo tvirtą nuomonę, išsiskirkit iš kitų. Pasaulėžiūrą turėkit, išvaizdą. Turėkit geresnę kitokią išvaizdą. Nežinau, čia viskas gali būti absoliučiai. Žiūrėkit, barzda. Galbūt plaukų neturėjimas, arba specialus su intencija plaukų neturėjimas. Kostiumas kažkoks kitoks. Beje, jeigu jūs galvojate, kad kostiumai kainuoja ten 300, 500 arba 1000 eurų, nu, tai tikrai ne. Galite nuvažiuoti vėlgi pas mūsų draugus Kaune Gentleman's Concept. Galite įsigyti kostiumus iki ten 200 iki 300 eurų. Dabar žiūrėkite, kas atsitiko. Aš ką tik gavau 200 eurų į savo sąskaitą. Dėl to, kad aš turiu personal brand. Aš dabar paminėjau, ir aš gavau 200 eurų už reklamos integraciją. Ne super? Aš manau, kad super. Važiuojam toliau. Apranga. Vėlgi, apie ką ir kalbu. Išsiskirkit, nu. Kitaip atrodykit. Nuotraukose kitaip atrodykit. Šiek tiek. Vyrams dar lengviau. Juodą kostiumą užsidėkit su baltais marškiniais. Nusimkit švarką su baltais marškiniais bus. Jau išsiskirsit. Dabar daugelis mėgstant tokie. Maikės kažkur kabo. Ir jeigu norite turėti stiprų personal brandą, išsiskirkit kažkaip kitaip. Pamenu tos laikus, kai kažkas pamena tos laikus, kai aš 16 metais dar buvau su raudonais plaukais. Būdavo. Man buvo for fun, faina, bet aš išsiskirdavau. Tai buvo mano toksai būdas. Kažkam kenkiau? Ne. Kiek žmonėms degė užpakalis tada? Žiūrėk, tas su raudonais plaukais. O, faina. Jis prenumeruoja, žiūri, kada aš nusiskusiu tos plaukus. Įgūdžiai. Turėkite kažkokių tų įgūdžių. Kažkas yra super stiprus. Jisai pakelia 300 kg. Aš jį seksiu, nes jisai pakelia 300 kg. Tas yra super, pavyzdžiui, konferencijų vedėjas, super organizatorius, super verslininkas, super vairuotojas, turi super automobilį. Kažką turi, kažko išsiskirkit būtinai. Kitaip būsit neįdomus. Užėm toliau. Nuotraukas. Ir čia norėčiau pasakyti turbūt vat, visiems, kurie buvo arba bus lektoriai šitoj konferencijoje, kurie žiūrės, galbūt kažkas neišgirs, buvo nedidelė, nemaža problema surasti kokybiškas nuotraukas. Pasidarykit nuotraukų, oficialesnių, netokių oficialių nuotraukų, kur galima bus naudoti, jeigu ką, žiniasklaidoj, feisbuke, reklamoms. Pavyzdžiui, jeigu aš norėčiau pareklamuoti šį renginį bilborduose, arba tiesiog kažkur gatvėje, nu, tai reikėtų labai kokybiškos nuotraukos. Labai sudėtinga surasti netgi lektorių nuotraukas. Darykit nuotraukas. Negalvokit, kad čia tik tai mergaitės daro tas nuotraukas ir viskas. Piškinkit tas foto. Tai yra normalu. Visų pirma, atminčiai turėsit savo. Nu ir kas nemyli savęs? Nu galit kelti ranką, kas savęs nemyli? Nu tai va, nu tai come on. Darykit nuotraukas, tai yra normalu. Gražias, kokybiškas nuotraukas darykit. Galėsit atsiminti, galėsit visada panaudot. Dalyvavimas renginiuose yra labai svarbus, vėlgi, jeigu turėsit savo tematiką, pavyzdžiui, esat sporto specialistas, nu tai dalyvaukit, patys rašykit. Kai kuriais kartais aš praeitais metais ir dar už praeitais metais pats įsiprašydavau į konferencijas arba pats įsiprašydavau į renginį tam, kad vest. Jeigu ne aš pats ir ne Petrausko kontaktas šiltas, tai aš pardavimų formulėje šiais metais nesudalyvaučiau. Jeigu nesudalyvaučiau pardavimų formulėje, tai manęs neišgirstų gyvai, man atrodo, ten buvo 2000 žmonių. Nu, jie tiesiog manęs neišgirstų. Aš norėjau sudalyvauti, aš parašiau per šitą kontaktą, padariau savo pitchą, padariau viskas. Nesusipažinčiau su Mindaugu, nepadarytumėm tokios geros konferencijos. Dalyvaukit konferencijose, renginiuose, būtinai. Ir nebūkit FIFOS, nebuvo paskutinis. Tai reiškia, negalvokit, kad, o, 1000 laikų gavau, aš dabar žvaigždė dabar. Nu ne, taip nebus. Pasižiūrėkit. Kuo daugiau žmonės turi sekėjų, tuo paprastesni žmonės yra. Ir vakar mūsų dėstytojai apie tai pasakojo. Kuo esat paprastesnis, tuo daugiau žmonių kreipia jūsų dėmesį ir tuo daugiau jie gali save su jumis lygiuoti ir sakyti, bleba, tas bičas irgi paprastas, jisai paprasta kalba, aš viską suprantu, apie ką jisai šneka, viskas yra super, jisai yra savekas. Taip, būkit paprasti. Evoliucija, dar kartą, pardavimai, marketingas ir next level yra personal brandas. Žiūrėkit, jūs galite būti pilka masė, pilkas žmogus, jūs galite daryti turinį ir jūs galite būti kaip One Direction. Yra One Direction fanų čionais. Niekas nekelia, bijo. Jie irgi groja muziką, teisingai? Nu čia yra muzika, kažkokie tai garsai sklinda ir iš jų burnų, ir kažkas ten sklinda koncertuose. Bet yra ir tokie vyrukai.
Va čia yra muzika. Kas čia yra ACDC fanas? Nu, tai būkit fucking rock star. Visada pasižiūrėkit, kokios publikos jūs norit. Aš vakar sakiau, kad aš nenoriu myžnių. Aš nenoriu, kurie sėdėtų čia virkšlentų. Neįdomu. Atsistokit, išeikit. Aš nenoriu su jumis turėti nieko bendro. Jūs galite mane žiūrėti, followint, po to galbūt rašyti komentarą neigiamą. Jisai mane myžnių pavadino. Reiškia, myžnius ir esi. Aš noriu, kad bent jau čia ateitų žmonės, kurie yra motivuoti, pas kuriuos dega akis, kurie nori daryti. Kuriems aš pasakau, blemba, išvalykit savo soc tinklus ir jie tai padaro. Visada žiūrėkit, kokios norit jūs publikos. Aš esu padaręs vieną didelę klaidą šiais metais, aš padariau kelis konkursus YouTube, surinkau tiek daug vaikų, kur buvo tiesiog ne mano publika. O aš noriu va tokios publikos. Man reikalinga štai tokia publika. Namų darbai, sukurkite Facebook arba Instagramą, tie, kas neturit, nu čia must have. Tie, kurie turit, būtinai išsivalykit savo Facebook ir Instagram paskyras nuo praeitų postų, nuo praeitų savo fucking gyvenimų, nes ten tikrai šlamšto bus belenkiek. Padarykit, prašau, savo paslaugą, unfollowinkit visus budulius. Nu tiesiog, jūs gaištat savo laiką scrollindami ir žiūrėdami juos, unfollowinkit juos. Padarykit tą nuotraukų, kokybiškų nuotraukų padarykit, kad turėtumėt ką postinti. Ne kavos podelį kiekvieną dieną. Šiandien aš su pusryčiais. Nu. Ir rytoj su pusryčiais. Ir dar po ryt su pusryčiais. O, žiūrėk, pasikeitė. Du kiaušiniai vietų trijų. Padarykit kokybiškų nuotraukų. Padarykite profesionalių kokybiškų nuotraukų. Vladas Dobrovolskis, ponas ir ponai, fotografas. Be 200 eurų ką tik negavau. Bet dar netikrinau telefono. Važiuojam toliau. Parašykite gerą postą. Parašykite įdomų gerą postą. Jeigu nuspręs, kad po šiandienos renginio, nuo rytojaus, norite į socerdį eiti ir vystyti savo personal brandą. Parašykite gerą postą. Čia numeris vienas. Numeris antras. Įkalkite raminamųjų. Čiūčiut, kad nusiramint. Galbūt kažkas 50 daro, tai padarykit 50. Būtinai. Nu ir spauskite po galais post. Ir stebėkit. Pat pradžių bus 2 laikai ir viskas. Po to atsiras galbūt 7 laikai, vienas komentaras smailas, po to galbūt šiek tiek daugiau komentarų, po to atsiras lopas nebekurk, nu ir visa kita. Po to į meničiatą jį įvesit, pisknahui, bus tokių bairių. Nu ir visas, paskutinis patarimas jums, tai tiesiog be fucking rockstar. Pasižiūrėkit, kiek dabar pilkų žmonių, neįdomių. Nu malkit šūdą kai kada. Nu būna, nu sumalkit šūdo, nu come on, bus for fun, bent jau patys pasijuoksit. Kas žiūrėjot Californication? Nu, Hank Moody, nu kiek jisai šūdo primalęs? Bet įdomu stebėt, žmonėms neįdomi pilka masė, jūs patys norite stebėti kitus žmonės, kurie yra kažko išskirtiniai. Būkit patys išskirtiniai. Būtinai, nes tiek daug žmonių vienodų, tas pas per tą patį. Jūs bent jau nuotrauką kitaip suredaguokit, kitokį filtrą panaudokit. Būkit fucking rock star, tai yra labai svarbu. Jeigu norite išsiskirti, būkite kažko kitas. Žiūrėkit, kiek internete yra nekilnojamo turto brokerių. Fucking visi vienodi. Visi vienodi. Ir yra bičias, kuris kitą kostiumą įsigijo. Tikrai. Ir jisai jau, op, jau kitą kostiumą turi. Pažiūrėkit į Seimą. Rimtai pasižiūrėkit. Vyrukai, vyrai su vienodais kostiumais. Tie patys kaklaršiai, tokio dydžio. Kelnes, tokio pločio. Už ką balsuot? Visi vienodi. Jeigu vienas ateis su mėlynu, jau išsiskiria ir jūs kažko išsiskirkit. Be a fucking rockstar, jeigu tai pasakytų Konoras. Būtinai. Gerai, 15 minučių, po 15 minučių Marius Jansonas su finansais. Klausykit, nu labai faina, kad jūs pasižiūrėjote iki pat galo. Tai reiškia, kad jums yra svarbus jūsų personal brandas. Jūs galvojat ne tik apie savo verslą, ne tik apie savo veiklą, bet iš vis norit progresuoti šiandieną pasaulyje. Ir noriu jums priminti apie konkursą. Ir žinot ką, aš noriu dar padovanoti vieną prizą jums. Jeigu jau pažiūrėjote iki galo, nes kitaip jūs nematytumėt šito intarpo. Jeigu jau pažiūrėjote šito video iki galo, aš noriu vienam iš jūsų padovanoti vienos valandos trukmės konsultaciją Skype arba Facebook video chato pagalba. Aš noriu pakonsultuoti jūs socialinių tinklų marketingo klausimais. Taip kad, draugai, rašykite jūsų įdomų komentarą ir parašykite. Mane domina konsultacija. Išrinksiu vieną iš jūsų ir pakomentuosiu jūsų esamus turimus socialinius tinklus. Pasakysiu, ką mano manimu reikėtų daryti, kad jie iškiltų į kitą lygį. Ačiū, kad žiūrėjot. Susimatysim po savaitės. Kovo 11. Dailius Dargis. Antra dalis bus bomba. Iki.